Mane varė iš tikrųjų vienas dalykas. Sužaistų žrinktinę. Stimun, dirbu statybose, taip, taip kaip dabar atsimun, dirbu ir galvoju, klemba, aš net užrinktinę nesulašiau. Futbolas toks, nu, neteisingas kartais atrodo. Po to nebūtų, išvažiavau į kalnus, ėjau, nukritau lūžo. Žinai, nuo akmens pasilidau lūžo. Baigiau fulę. Pats kaltas. Galėjo, bet, nu, žinai, nu, ta tokia seka. Tai paima ne kaip kažkokį perspektyvų ir po to bam trauma, bam trauma, bam trauma. Ir visi ten žiūri jau. Jau viliukas. Yra, manau, ne vienas žaidė su meniskais ir ilgai turbūt. Tai Veličko, man atrodo. Pas. Tai Veličko turbūt ir be Hilo galėjo žaisti. Nu, jisai komentatorius buvo krepšinio, mes futbolininkai, tai kaip kažkoks nesusipratimas turbūt buvom. Ten yra net išstatęs prieš mokyklą, išvadinęs visai. Eik tu, futbolininkus. Jo, visus futbolininkus įstatė. Turi būti jaunimas irgi eiti į darbą, kad jie suprastų biškį. Kokią laimę turi žaisti futbolą. Kaip tau Vilniui retai lankais? Tai per fulę čia atvažiuoji į Vilnių. Retai iš tikrųjų. Ai, taip, tai būna, kad šias ant kalėdinės eglutės atvažiuoji. Žinai, kaip visi iš kaimų ant kalėdinės eglutės pasižiūrėti. Ne, atvažiuojam gal kažkada. Dabar ne, dabar dukra, žinai, kai mažinu, ką čia važiuosi, trenksiasi 100 kilų. Tiesiog, tai taip, kamšiai. Kamšiai. Patyrė ant savęs? Taip, bet nedidelis šitoks tai man. Bet iš Kauno neišvarysi tavęs turbūt. Kaip? Iš Kauno neišvarysi tavęs. Kodėl, aš žinok, nieko prieš Vilnių neturiu. Ten, pavyzdžiui, kai kiti kalba ten Vilnius, dalala, žinai, ten toks anoks, man, pavyzdžiui, gražus miestas. O, malodis. Ne, tikrai gražus miestas. Pavyzdžiui, šiaip, kiek pas jumis vietų, tokių yra daug, tokių, žinai, fainų. Pavyzdžiui, pas mus tai, nu, tokias standartinės. Dabar irgi atsiranda to tokių, žinai, kažkur nuo šaliai, kažkokiam ten brome, kažką, žinai. Pas jūs tai šis pilna tokių, ten, kur eisi, ten rasi. Ne. Tie parkai, pas jūs gražus, viskas gerai. Pas mus gražu, bet pas jūs tiek sostinė. Klausi, kur tu su savo telefonu sudužiai? Ar jau pasikeitė ekraną? Ai, pasikeičiau jau. O tai kur sudužiai? Žinai, kaip buvo kampas dužęs jau senai. Ai, nu. Ir žinai, lėkiu prie jūros vieną, žinai, be šeimos, taip po varžybų. Ir važiuoju į Gargždus jau į varžybas, bam, įsilėjo ekranas. Taip, ir žinai, tėvas ten vienoj pusėj kotedžo, aš kitoj. Vienas. Nėra, kad teliko nėra, nieko nėra. Gal ką aš čia veiksiu? Nu, žinai, galvoju vis tiek atsigulsi, žinai. Nu, kad polsis dabar, žinai, knygą būčiau pasiėmęs. Paskrolinsiu, galvoju. Paskrolinau. Taip pat tėvui sakau, duok telefoną, sakau, filmą įsijungsime kažkokį. Atsipala, čia po... Po Gargždų, va, dabar Gargžduose buvom, žinai, ten tėtis turi Latvijoje namą, nu, kotežą. Aha. Tai prie jūros fainai labai. Gerai pabau, su dviračiu pavažinėjau. Ten, žinai, nu, ramu. Nieko nėra ten. Negasina dabar kartais ta, žinai, vienuma, kai yra šeima ar tas istorijos? Kart, ne. Ne, bet diena ir pabūnė ir užtenka jau. Bet šiaip reikia ir tos dienos. Tai aišku, batarkės susikrauti. Kartai, žinai, palsėt. Bet šiaip visi motyva, prieš tai vieną savaitgalį buvom su šeima, tai man su dukrytė prie jūros ten bėgioja irgi fainai. Žiauriai fainai, iš kur. Jau, žinai, dabar jinai augo antras gimtadienis. Tai žiauriai fainai. Tokia didėja, žinai, jau bairiukai viską, principai. Dabar blemo susirgo. Peršalo? Mhm. Buvo pas daktarę. Tai jau širdies turbūt ir pačiam suspaus. Tai nesmagu, žinai, serga tokia nervuota. Šlapė tokia. Gaila, mergaitės. Nu, aš turėjau vienintelį kontaktą, tai kaip filmavimai buvo. Tada atsimeni... Ai, tai bet įsigandai, jūs... Į Panemūnį. Ne Panemūnį, į Vilijampolę, Panemūnį. Ten neris, ne Panemūnas kitą. Tai bet supranti, kas yra. Tada aš po darželį jau pavargus, jinai paėmiau ją. Iššokom trys, žinai, trys dar kažkokį stovį, dėdės. Tai žinai, nesmagu. Taip, tai drąsiai pas mane. Tik iššovė bairį kokį. Žmona, nu, buvo šiokyva Latvijai, tai, nu, jo, nu, mėgui, ten yra toks vaikų kambarys, o mes varam su dukra į Jamspace'ą, žinai, būna kartais ir ten, žinai, jinai drąsi tokia šokinėja ir tą paraloną, tai pasileidžia ir krenta. Ir mes, ten kietos grindys ir tų paralonų, žinai, buvo, bet tik pavieniais primėtyta. Jinai užlipo, nu, į tokį aukštį, nu, vat kaip čia, žinai, aha. Nu, jos čia kojytės būtų. Ja. Žmona sako, nešok, ir ruošmenė viską filmavo, iš toli, žinai, nes filmavo visą kambarį. Ja. Mes, jinai taip stovėjo ir jinai taip da, du, trys, bum, ant galvos.
Taip, nes, va taip, vakarinai, nes ir į prūdą taip šokinu, tai pasileidė, tai visą laimę, kaip jinai krito, tai paralonas va, pasisekė toj vietoj, kur su galva trenkė su į paraloną. O taip ir mes būtų, va taip, va. Eikt. Neročiai. Ja. Man net nemalonu pasidarė. Nu, tokia, žinai, bet gerai baigės. Ai, primės, kad čia važiavau savaitgalį pro stadioną. Važiuoju savaitgalį pro stadioną ir primės, čia burnas paleidęs visų garsumu Malmo stadioną, tipo fanas. Kaip fanai skanduoja Malmo, žodžiu, jo, paleido stadionę, kad apsiprastų, tipo prieš išvyką. Ką žinau. Primės baigė. Kaip tau atrodo? Ne, man čia visai įdomu, aš girdėjęs kažką taip daro. Daro? Jo, kad taip žinai, neatvažiuotum, neišsigastum, kad taip žinotum, kaip skamba tie fanai. Ką žinom? Nebairsta. Nežinau, jeigu jam padės, tai daug dėl, tegul taip padėna. Kokia tau buvo tokia vieta, kur tu vat, pajautė į tą tokią atmosferą, kur ten, žinai, riekio? Ta. Tai kur Turkijoje? Tai pajaučiau, kad tu esu. Kas buvo? Ne, nu tai kur tu užėjom dar prieš apšilimą, atrodo, tų žmonių nedaug. Ai, tas ir rinktinė. Jon, tai tas stadionas, žinai, toksai jaukus, toks atmosferė, tai žinai, garsas visas. Tų žmonių dar nedaug, bet jau kai pradėjo rėkti. O tam, nors iš tikrųjų ne, tai pirmą kartą tai Airijoje aš buvau. Tai Airijoje, man atrodo, žiūrėsnis buvo. Bet jie, žinok, skirtingai va, aš su tėvu čia dar ten kažkam pasakau, irgi sakau, Airijoje, kai buvom, tai jie dainavo, žinai, Aha. Nu jie tokie šventė, tokie dainuoja, žinai, visą laiką kažką ten, toksai, va, dainavimas. O turkai jie ten zvimbė, žinai, tokie, ten niek, toksai, ugnis atrodo, žinai, iš šono ugnis kažkokia eina liepsnas. O Airijai kitaip, jie kažkoje šventė pas jos tokia kitokia atmosfera visai. Turkų gal labiau užsiminė, žino. Ten, kai pradėjo, pavyzdžiui, ta viena tribūna, antra, trečia, vieni šaukia, tu kiti šaukia, tu. Tas tai žiauriai. Čia žiauriai geras palyginimas su zvimbimu, nes nu, tikrai, aš nepagalvojau. Nu, tu buvai, nu. Nu, buvau, bet jo, aš jau seniau. Nu, tai tau tai. Stipriai labai. O Lietuvoje nieko. Tik apie Hegelmanus. Ai, Hegelmanus, super, irgi zvimbė ten. Zvimbė reikia vėliavas plazdą. Ne, nu šaunuoliais, pradedam irgi kažką. Faktas, viskas turkuo. Nuo kažko, žinai, pradėsi ten, nuo kažko reikia pradėti. Kusik vėliau, mes grįžtume į podcastus po 110 dienų. Mes 110 dienų nebuvo jokio podcasto, Futbolo Klok, ir va dabar tu atėjai ko, išspyrėjai duris, sakai, Jarkai, reikia filmuoti. Aš noriu čia, tas pirmas eilėj laukiau. Smagu? Smagu ir man, žinok. Žinok, net pasilgo šitos vietos kažkaip. Tai šitos rūbinės? Man tai čia nėra vien tik geriausi prisiminimai iš tai. Nu, geri prisiminimai, bet ir ta vieta, žinai, tokie. Bet šiaip... O kas tau, pavyzdžiui, nu, tokio abitniausiai strigė šitai rūbinį? Man, žinai, man gal, pavyzdžiui, su tais, su kuo mes ten žaidėjom, Kuveitų? Ne. Jo, Kuveitas. Kuveitų, ne? Viens, kur baigėm. Jo, va tas buvo labai toksai, nes pirmą kartą į startą išleido, kažkaip galvojau, žinai, tas bus draugiškos rungtynės, Kuveitas, nu, niekas ten nenuvertino, bet su tie galvojau, nu, startę pradėsiu, žinai, viskas ten lengviau gal klostysis, kažkaip tas biški, jo, nu, bydna buvo dar, bydna, sakau, nu, Po pirmo kelnio dar pakeitė, toks nesmagu buvo, iš tikrųjų. Bet ir, žinai, toks pakeitė, toks įsėdžiu, tai rūbinė, atrodo, kitaip įsivaizdavau, žinai, visą tą tokį momentą. Nes aš atsimenu, kai tu išėdinėjai į aikštę. Tu visos toks energija... Nu jo, visos, bet ir viską, žinai, tai yra to jaudulio, nežinai, ten tas varžybos tokios, tas, kai aš tau pasakysiu, tas Kuveitas, tai ten dar techniškai, tai nežinau. Jie ten taip pradėjo tą kamulį sukti, nu tikrai moka visi tą futbolą žaisti. Jau nėra taip, kad čia mes tik Europoje ir jau čia dabar visi mes Europoje tik žaidžiam. Bet va tas, jo, toks buvo gaila. Ne taip įsivaizdau tą momentą. Džiaugsmingiausia kažką turi čia įsimenusio? Šitoj? Aha. Šitam stadione? Nežinau. Ne kažką. Dar bus, ne? Dar ateis tie momentai. Klausyk, pakalbėkim darbiškai apie tavo pradžią. Pradžią, vaikystę. Žinau, kad su broliu žaisdavai fulę. Jo. Ir su broliu žaisdavai tiesiog... Būdavo Ronaldo, tas zubastikas, Brazilas. Jo, aš Zidanas. Jo. Kas čia buvo? Tipo, ant tiek tave jau, ten Zidanas jau... Žinai, kaip man atrodo, gal buvo čia 2-2 pasaulio čempionatas, kai mes tą Ronaldo ir Zidaną... Turbūt 2-2. Jo, 2-2.
Turbūt du antrųjų, žinai, jis Ronaldo, jis net žinai, ką buvo pasidaręs, šukuosina, kai Ronaldo išsiskuto tai tokia nesąmonė. Jo, o Zidanas, man Zidanas labai patiko. Šiaip už vokiečius būdavau, bet labai Zidanas patiko. Nu, Zidanas, Balakas, vokietis Balakas patiko, taip tai Zidanas būna mėgstamiausia. Ir mes ką ten, iš tikrųjų, tai pažiūriu, atsimenu, vat kažkaip tą čia mėlą atsimenu, pažiūriu futbolą, tada greitai į kiemą, žaidi. Dar kažkaip, man atrodo, tėtis pomidorų sulčių, saulėgražų. Toks būdavo mūsų visą laiką, nu tai rodo tą fulę ir va, žiūri, eini į kiemą, tada spardai, žaidi, susimuši, nes nei vienas pralaimėti negali. Aha. Pas mūsų brolį, žinok, ten kova būdavo tokia, kad nu, neįmanoma pralaimėti. Paskutinį įvartį įmušti beveik be šansų. Beveik neįmanoma įmušti įvarčio. Ten jau nežinau, kas turi paslyst, turi nukristi ir jis apibėgto. Taip, tai iš galo pat katas. Tėtis net būdavo išdrausdavo žaist, pavyzdžiui, kartais. Tai mes, pavyzdžiui, ložinom fulę, baigiu tik fulę ložti, iš karto perinė ankašės, dabar ankašės, kuris, nu, žinai, visą laiką pas mus tokia konkurencija, nes 2 metai skirtumas, tai ta konkurencija ir ta charakterija, tai taip ir siaugžiau, turbūt, žinai, tu tokį su broliu. Geras. Nes tiek jis 2 metais biški vyresnis, nu, tas brendimas tiek skiriasi. Taip, faktas. Jo. Man tai būdavo, žinai ką, aš atsimenu, pasaulio čempionatai vaikystį būdavo, nu, geriausias dalykas. Jo, aš visus atsimenu, iki 2006, 2010, nu ten visi tie buvome, nu plemba, kaip buvo, iš tikrųjų, ant kiek būdavo gyvenimas paprastas. Žinai, ką veiksi, buvo į kiemą, fulė, tėvas ten, į kiemą, žinai, futbolas, varžybos, atgal, pasižiūri vėl į kiemą. Nu varai pas mučiutę, padirbi ten kažką sodę, jau žinai, vis tiek padirbi ir vis laikai eini ten, neatsimenu ten, kokie laikai būdavo. Bet tas laikas ateini įsijungi į teliką fulę. Jo, tas laikotarpis būna fainas. Tik dabar žiemą, čia įdomu, kaip bus. Kažkaip neįprasta, ne, bus šalta fulė. Tai lemt. Ten karšta. Bet iš tos pusės, ką mes žiemą žiūrim? Mes žiemą nieko nežiūrim, principe. Nu, bus kažkaip pramoga, aišku, tos pusės. Galbūt. Žiūrėk, o tai papasakok tada žaidėjai su broliu. Tai jau ta meilė būdavo visą laiką, žinai, fulė. Kaip tu atėjai tas iki tų treniruočių? Žinai, nes daugelis baigė ten su gatvėm. Pas mane irgi daug pažįstamų. Gatvė ir Ronaldo. Ir tada... Kaip buvo, tarkim, mano tėtis žaisdavo futbolą, bet su draugais. Tai mes, aš pavyzdžiui, net neatsimenu, nuo kelių ten metų pradėjau, kalbėjom Inkaro stadioną. Va. Ten, jo, to pasakoju. Nuo kelių metų aš net neatsimenu, nes kaip save atsimenu, tai ir atsimenu. Va, Inkaro stadionė jau spardau. Ten Lampėdžių stadionė irgi jau spardau kamuolį. Net nežinau, nuo kelių metų. Labai mažiukas. Po to broliai jau pradėjo leisti, nes jisai 2 metais vyresnis, bet kažkaip manęs buvo negalima dar, nes, nu, per jaunas. Bet kadangi brolis jau vyresnis, nu, taip, eina kartu, tai gali ir tu eiti. Tai va, ir pradėjau lankytą futbolą. Tos pirmos treniruotės tokias, pirmą iš vis ten išėjau kažkaip iš treniruotės, man atrodo net. Ar ten, nes kažkaip treneris atėjau, treneris ten man pasakė, palauk, aš kažkaip netaip supratau, žinai, vaikas 5 metų. O, nu, pavyzdžiui, dabar aš kaip aš žiūriu šono, tai ten su vaikais ten labai gražiai, ten toks anoks, čia mažiukas, ten žaidimo viskas forma. Tada biški viskas griežčiau buvo, tokia, pagarba buvo gal didesnė tokia, nu, aš dabar pažiūriu, vaikai net labas treneriui sako, pas mus ten labas treneriui pasakyk, tai gali būti, kad ir paskutinį kartą treniruotė bus atėjęs. Žinai, tai tas jo... Šiaip atsimenu, va, irgi pirmų treniruočių, atsimenu, toks buvo Baniulis, toks atsimenu, Kiudulas, jis da, ateinu į treniruotės, ten dar mažai lankęs tą futbolą, kažką moku, nemoku, o jie jau ten palankė, nu, ten metais vyresni už mane, tai jau, žinai, kažką jau lankė. Ateinu, atsimenu, sako, tu ryžas kažką ten, nors pats vienas žiūri toks biškį ryštelės labiau net negu aš, kažką ryžas, tu sako, čia nemoki žaisto futbolą, ir man toks buvo atsimenu, galvoj, už tai aš tikrai geriau žaisiu, žinai, toks stimulas, už jūs galvoju, tai aš jau tikrai geriau lošiu, nu, toks, fain. Apie tą Inkaro stadioną papasako, tėvas imdavo tave kartu pasižiūrėti, kaip žaisdavo jie. Nu, taip, nu ką, jie žaisdavo su draugais, o mes su broliu su kamuliu irgi žaisdavom, ten, žinai, bėgioji kažkur, ten tokie turnikai būdavo, ten supėjęs ant turtikai, ant turvorų laipėjai, nu, vaikai, belė ką, ir jam patogo atsiveža, mes ten ir kitų vaikų atvažiuodavo kartais, ten kažkas, kas turi panašaus amžio vaikų, atsiveždavo irgi vaikų, tai taip ir tą laiką leidė ten tam stadionė. Tai ką, telefonų neturėjom dar tada, nu, tai ir dabar ir varinėdavai. Smagu, iš tikrųjų, buvo labai tam stadionė. Po to ir treniravausi dar tenai kažkiek.
Man atsimu, labiausiai strigo, kai filmavom ir tu sakai, taip, mes jiems apie tą stadioną, tu sakai, plemo vaikystėje tokios didelės tos tribūnas atrodė. Jo, ten mažyti, o ten atsimeni, nu, visiškai. Nu, nesakau, kad ten jau, žinai, kiek, nu, tai, bet tai. Atrodė jos tokios aukštesnės. Tik jeigu man buvo 5 metai, viskas, žinai, pasaulis kitaip atrodo. Minėjai, kad ten treniravaisi, papasakok apie Indžią. Apie Indžią? Aha. Tik, nu, žmogus, geras žmogus, saugo, prižiūri stadioną, rūpinasi jo. Bet taip ir rūpinasi, kad neleisdavo žaisti nieko. Ne, tai, nu, ten tas, ta, ta aikštelė, tai skaitytas jau tokia, jau kaip jo, jau ten jau kūrinys, jau ten jau prižiūrėta, tikrai, ir tikrai žmogus prižiūrėjo, jis vienas iš tikrųjų viską darydavo, ten neturėjo kažkokių sąlygų, bet tikrai labai prižiūrėjo. Ir ten, net man atrodo, jis dobių kažkaip prikasdavo, kad neįtų... Žiem, rudenį ten vaikai, nežinau, dėl ko jis kas daug ištikrų tas dabės, bet tarkim, tėtis ten su draugais už vartų jie žaisdavo, net irgi ten tai nežaisdo, labai greitai gal kažkas ir žaisdo, bet nežaisdo. O mes, tarkim, net su broliu, nu, mažiukai, kad ten 5, nu, gerai 9 metai, ką tas vaikas įbėgęs padarys tą aikštį, ten tik pamatydavo, jau viskas iš aikštės. Dar vat atsimintu tą Inkaro stadionę, kai toks momentas atsimintu tie vartai, žinai, vat, nu, 11-11 dideli. Ir atsimenu, žiūriu jos, go, kada čia tokius vartus žaisiu, jau vyras būsiu. Jau tada būsiu vyras. Greit atėjo tas laikas. Treniruotės lankiai, tai vat būtent toj Neries krantiniai? Jo, pradėjau Neries krantiniai lankyti. Papasakau, kaip tada atrodė. Dabar mes matome, kad ten susitvarkė, ten šviesas, ten žodžiu gražu, faina, ramu. Kaip pačiam įdavo? Ne, tada ten visai kitai buvo. Ten buvo ta pirma aikštelė, tai tokia žolė, bet tikrai ne tokia gera žolė. O senas pastatas toks, nu, nežinau, kelintų metų netvarkytas, ten nieko, nu, nieko, bet čia nestebuklas čia turbūt, visur panašiai buvo. Ten tos rykštelės, ant kurių treniruodomės, tai tokios smėlis, toks žvyras, tok kraštuose gal kažkokios žolės pavieniosi, tokios, nu, biški yra, toks stiklų kažkur biški mėtos, nu, toksai va. Futbolui pritaikintas. Nu, bet ir čia pas jūs, Vilnių, Marakaną, tai irgi buvo. Ja, nu, visur tos turbūt tuo metu sąlygos buvo, tų sintetinių dangųgi nebuvo tada. Tai augomentos ir gerai buvo iš tikrųjų. Jeigu taip rimtai, tai gerai buvo. Rimtiniaudavo mes ant to smėlio. Man treneris, pavyzdžiui, mes per futbolą imtynės būdavo pas mumis. Čia man buvo. O man, pavyzdžiui, aš va dabar ir atrodo, vaikam duočiau, sakyčiau, eikit paimtiniaut biškai, nes... Mano treneris va su Jatovas, pirmas treneris, tai turbūt va teisingiausiais mus ne vien futbolininkais ugdė, bet bendrais mūsų žmonėm ugdė. Kad jis, pavyzdžiui, mums gal jokinga, bet prieš varžybas būdavo, pavyzdžiui, apie saulės sistemą pasakoja. Nu, tokius, nu, jo, pavyzdžiui, pasako ten, tarkim, kažkokius dalykus su žmogaus kūnu susijusius, ten šiaip apšviesdavus mums tokiam, jis protingas žmogus ir mums daug ką norėdo pertikti, paaiškinti. Nes net kiek iš tų, kas lankė, dabar žaidžia, tai nu, keli turbūt mes, tai iš tikrųjų teisingai žmogus darė, kai vyrus ugdė, pavyzdžiui, nu, kad ir tos pačios imtynės, einam, imtyniaujam, fainai, žinai, viskas tas toksai, geras treneris labai, tą trenerį tai tikrai labai gerbiu ir galiu pasakyti, myliu, kaip, nu, kaip kokį dėduką, žinot, taip. Tokį, nu, kaip iš šono, dabar pasiskaminam. Jeigu neklystu, palaisai... Ir atsigert neduodavo, ne? Buvo etapas. Aš tikrai atsimenu, kad buvo etapas, kai neduodavo. Nes kažkai atsimenu sakė, kad per varžymas nebus gert. Nu, pas jį buvo tvarka. Tvarka buvo tokia, nu, kietai auklėjo mumis. Aš atsimenu jų tokią istoriją. Čia žaidėm ant Marakanos. Vieną kartą esu žaidęs ant tos Marakanos. Žaidėm ir mušiau galvą krizdamas. Ir man nei kamuolį pataikė, o į galvą. Grinai, nu va, pasikirtau viskas. Tamsu ir burnoji taip pilna kažko. Žinai, taip atsistoju, atsimu kažkas iš vaikų, ten mane ar teisėjas, pastato, žinai, ir veda, tipo, nu, viskas jau iš šono. Ir treneris, Armonavičius, tu ten toks, nu, tipo, kad aš čia pasiduodu, o man šakės, nieko valgyti negalėjau po to. Nu, čia kažkas, man, nežinau, to žandikuliukas buvo. Nu, ten buvo, va, iki galo. Nepasiduot, ašaros bėga, bėg turi toliau. Perina, tas, nu, sakau, man kaip jis mus ugdė, gal kažkas sakys čia nesąmonė. Nesigaudau aš, ne treneris aš, bet mano suvokimu, tai jis mums davė tą tokią pradžią vyriškumui. Tokią parodė, vat,
kolektyvą, tą irgi, nu, irgi nu, bendravimą visą tokį. Labai, labai geri prisiminimai su treneriu. Dar susiskambina? Jo, jo, susiskambinam. Pavyzdžiui, aš vis laik treneriui per naujus metus skambinu visą laiką. Čia jau kaip tradicija yra su treneriu pasikalbėti pusvalandį. Kažkur taip apie pusvalandį su treneriu kalbamės. Čia paskambinu irgi, kada treneris gal kai 4 įmušiau, turbūt paskambino. Ten per gimtadienį skambinamės. Va, pavyzdžiui, labai fainai šiais metais pirmą kartą darėm tą tokį kalėdinį, nu, savo kartos tokį pažaidimą. Labai fainai, jo, pirmą kartą surinko, manau, dar tęsim kitais metais. Nu, labai fainai, žinai, visi augom kartu, o po to kažkas kažkur išvažiuoja, kažkas kažkur dirba, nebendraujam, atvarai, žinai, visi pasišneki, taip labai smagu. O šį vaikystį galvoji, kad va, tapsiu vieną dieną? Nu, tipo, va, teisiu iki lygos, eisiu, ten dar kažkur iki profo, galvoji, kad eisiu? Čia priklauso, kas ta vaikystė, kai pradėjau lankyti. Aš sakau, aš tik norėjau tada, kai va, pradėjau lankyti, irgi Lampėdžių ten stadioną atsimenu, ir galvodau, man va, su tėčiu čia ir su jo draugai žaist, kad va, mane čia priimtų ir man viskas čia jau mano čempionų lyga. Bet čia tuo momentu. To ten pradėjau lankyti, jau pradėjau kažko daugiau, žinai, norėti. Ir... O apie tą lygą. Aš žinau, nu, tai jau kai 12 ten metų, jau kai, pavyzdžiui, akademija mane paėmė, nu, tai aišku norėjau, jau, aš ir apie realą turbūt svajojau tada, žinai, jau lankaigi. Kai važiavome iki NFA, tu parodė tą sankryžą, kur praleidai savo, kaip sakai, prabėgo mano gyvenimą. Nu, pusė to tokio atrodo, jo, tai sankryžą ir dabar aš ten kiekvieną rytą atvažiuoju, pasuki, tas toks vieta, kur atrodo ne mano rajonas, bet tokia, tas kampas kažkoksai atrodo, kad ten kaip ir mano. Nes realiai laiko ten kiek praleista, aš ir, tai jeigu pradėjau futbolą lankyti 5 metų, 2000 lygtais pradėjau lankyti, iki dabar aš ten, ant to pačio kampo. Yeah. Viskas atrodo kažkiek gal pasikeitė, tas bėga laikas. Tai ir stumbras. O aš ten pat, taip, nu, tam, ant to pačio kampo, mokyklą šalia lankiau irgi po to nuo 6 klasės. Dar pradžiai prieš tai norėjau paklausti dėl NFA. Nu, tipo, mes tada ir laidoje daug pakalbėjom. Jo, jo. Tai galim dar žmonėm, kurie galbūt nėra matę laidos. Tai va būtent apie tą NFA laikotarpį, žinai. Ten tos istorijos pačios visokiausios. Tenais Depkus pasako, kad pavyzdžiui, tenais treneris Kochanauskas, jeigu neklystų, Girdvainių liepė tenais šliaušt ant kelių, nes ten kažką pavėlavo ar kažką triukšmavo. Žinau, kad gaudydavo, kad ar nedaugiau dviejų žmonių kambarį. Na, tai va pasakau tą visą gyvenimą, paauglių uždarytų jau. Į vieną vietą. Ne, ten daug tokių istorijų, kur, pavyzdžiui, o Kochanauskienės kaip bijojau, tai kaip nežinau, ko ten, tarkim, eidavai trečiam aukšte Kochanauskienė, tai per tą trečią aukštą taip daidavau ir į ketvirtą aukštą davėgdavau. O ko bijodavai? Nu, tiesiog moteris norėjo tvarką, nu, tai tiek vaikų, nu, tiek vaikų, nu, tai jos, jeigu nedrausminsi, tai žinai, ką padarys vaikai. Ir dar aktyvūs vaikai, ne šiaip prie kompo sėdintis, ten tik duok jiem laisvės, tai paaugliai vaikai 12-14 metų, nu, tai jis duok čia, žinai, turisi galvo. Aš matai, tų istorijų tokių kažkokių labai daug, tai neturiu dėl to, kad aš negyvenau pilnai tenai. Aš būdavo, likdavau, kartais ir vėlai tėtis pasimdo, bet ten maždaug taip iki 9, kartais ten iš vis pasimdo mane 6, bet kartais ilgiau, ten kartais ir panakvodavau, bet jau čia gal kokiu ten 15 metų, tam tokiam, kai jau pats tipo liksiu, jau žinai, jau pats nusprendžiau, autobusu nevažiuosiu, rytoj liksiu čia. Tai aš ten kažką tokio... Nelabai ir nepapasakosiu. Atsimenu taip tokių, ten, kai muždavomės, nu, tipo, vyresni prieš jaunesnius. Pavyzdžiui, iš tikrųjų, aš jaunesnis dar ten buvau už jos, nes mane paėmė su Deima Petravičiu, mes buvom 95 į 94 grupę mums paėmė. Pavyzdžiui, atsimenu ir ten kažkada Kraučas, Paulius Toleikis, Kraučas, sakau, pravardė. Atsimenu ir ten kažkaip bėgam, ten visi muštis pradėjo, aš mažesnis, silpnesnis, ten ką ten mane mušt. Tai atsimau ir Kraučius, Viliuko, nelieskit, sako. Žinai, nors vyresnis, tokį turiu gerą jo iš Ažolino tokį prisiminimą su Pauliu. Ne, aš labai... Dar atsimenu, kad sakai, kad su drabužiais kaip būdavo. Ai, mūsų, aha. Kauniečių. Aha. Tai šiaip su kauniečių kambarį, tai ten, va, ten tai istorijos, kai ateini į kambarį, nu tikrai, aš, pavyzdžiui, dabar būčiau prižiūrėtojas ar ten direktorius tokį kambarį pamatyčiau, sakyčiau, viskas jūs arba paliekat čia tą akademiją, arba, nežinau, nu, tragedija. Taip pat įdau, išsimauna kai kurie, iššoka iš kelnių ir numeta ten apie tvarką, jokią, nieko. Po to mums išmetė į tą skalbyklą. Nu, neišmetė, atimė kambarį, nes ir turėjo realiai atimti. Ten turėjo atimti, negalėjo nieko kito daryti.
Tai atėmė tą kambarį iš mūsų skalbyklų įrengdomės. Ir po to, nu ką, ten trūksta kažką maikė, žinai, kai vaikas palikai kažkur. Ką, kauniečių yra. Teini ten, paima. Po to mes gal, nu, ir tu paimė. Yeah. Sukasi tą maikę. Ar tu? Savo gyvenimą gyvenimą. Jo, jo. Tai dabar rezumuojant, tarkim, tą NFA laikotarpį. Labai geras. Geras. Pavyzdžiui, aš ir vat, ką tik vat, čia diskutavau su vienu, kalbėjom irgi, kur irgi prie futbolo jaunimo. Tai irgi, aš pavyzdžiui, už akademiją tai 100%. Mes, kada buvom ten futbolo mokykloj, viskas ten gerai. Bet ten yra viskas taip labiau, va, kaip sakiau, augdė kaip į gyvenimą. Tai prasme, kaip ir tas treneris mumis tokiais labiau kaip... Keli gal gausis. Tada jau čia surinko koncentruotai tie, kurie jau tikrai nori. Nes irgi, kai futbolo mokyklą ten galvoja, visi nori ten, kai kurie gal atėjo, kad jie tėtis norėjo, gal ten, kad klasiokas eina ar kaimynas eina. Nu, žinai, tokia. O po tokia akademija jau yra toks tikslingas darbas. Ten jau ir sistema, pavyzdžiui, sakau, ten daktarai, tarkim, nu anksčiaugi nebūdo, ten futbolo mokykla gi nėra daktaro. Čia tu ateini, tai atypuoja du daktarai, ten po treniruotės ledas, visa priežiūra 100%. Simon, pavyzdžiui, irgi būdavo naktipiečius, kai tas duodo. Nu, man irgi duodavo valgyti. Ten eina į valgyklą vakarienę, pasipavalgai, po to grįžti. Pavyzdžiui, duodavo tų sausų pusryčių tokį pakelį, tipo naktipiečiai. Kas antrą gal dieną ten duodavo, surelių gal dar duodavo kartais, jogurtų, ne, prisiminti, ten keisdos tas. Tai irgi, nu, toks, tu gauni viską. Ten atėjai ryte, gavai valgyti rūbus, vėlė kiek ten tų drabužių, realiai. Futbolo mokyklai mes, man atrodo, net pirkdavom jos gal, o čia viską tau duoda. Nu, toks treniravimo ta kokybė. Aš tai už akademiją 100%. Ten ar klaidų buvo padaryta, galbūt jų buvo padaryta, bet irgi tokiam dalykui reikia įsidirbti. Nu, čia kaip ir bet kokį darbą dirbi, susirinko žmonės, nežinodami gal tai iš pradžių, kaip tas viskas, bet po to metai po metų, man tai sakau, sąlygos, viskas, sporto salė, ta pati, nu viskas buvo. Aišku, aš ir dabar taip pačioj sporto salėje. Kai pagalvoju nuo 12 metų. Playlistą dar tas pats. Beveik. Atrodo, kad tas pats ten rimtai kaip groja per tą vėjo kažkurį kanalą. Ten viskas tas pats kažkodėl. Užsikau, kaip atrodė tas įpriėmimas į NFA? Skambučiai, kažkas? Tai jo, aš manau, buvo tos peržiūros. Tai peržiūrose dalyvavom. Tai, nu, aš buvau techniškas iš tikrųjų. Tikrai, aš daug labai, nu, dirbdavau pats va, su broliu, žinai, kaip kiemė viens ant vieno, tai ir atsiranda ta technika. Yeah. Tai aš tikrai techniškas buvau, ten žongliruodavau, belie kiek daug, tikrai daug labai. Ir man atrodo, jei neklystu prieš akademiją, aš mušiau 1873. Nu, skaičių tai tikrai žinau, gal belie kada mane pakelt naktį, pasakysiu šitą skaičių, reikėtų net banko kodų gal pasidaryti, žinai, nes atsiminčiau, o bet metų, va. Gal, man atrodo, iki akademijos, tai iki 12 metų tiek mušiau, tai mane paėmė ten tą akademiją priėmė. Kiti buvo tokie atletiškesni, gal daug kas. Bet šiaip gera karta mūsų labai buvo ir atsimenu, aš gal ne, nu, po to man prasidėjo traumos. Tai mano tas buvo akademijai toksai liūdnas, gal toks momentas sudėtingesnis, nes labai kaip, pavyzdžiui, tai paima ne kaip kažkokį perspektyvų ir po to bam trauma, bam trauma, bam trauma ir visi ten žiūri jau. Jau viliukas. Nurašytas. Jau toks šonė viliukas. Jau gal tam, jau kažką gal. O akademija kaip priemė, tai atsimenu kažkaip važiavom su tėčių mašinoj, gal net po varžybų kažkokių, aš už jos sėdėjau, kad už jos sėdėjau, tai tiksliai net atsimenu. Ir kažkaip paskambino ir pasakė kažkaip, kad va, priemėm į akademiją, čia tas, taip ir taip, mokykla ten, nu visus detalės jau ten turbūt. Tai atsimenu, va ką dar... Ką atsimenu dar labai gerai, kaip priėmė akademiją, kaip į mokyklą reikėjo tą Salomėjos Nėries ateiti. Ten baisu buvo. Sakau, atsimenu, atvažiavau su mama mašiną pastatė. Nu, tipo, nu, ne už rankos, bet nu kartu į klasę, viską ten atėjom. Ir atsimenu, mamai, sakau, gal galiu neįčia, sakau. Nes tikrai baisu buvo. O tu mokysi prieš tai gerai mokyklai? Normalioji Kauno rajono, Garliavos, Jonučio antra vidurinė. Normali mokykla, tvarkinga. Suolai normalus, langai normalus. O kas tai ten šokiravo? Tiesiog ten, nu, tas toks pastatas jau labai sovietis, toks labai sienos. Aš atsimu, man atrodo, net buvo, kur fanėra vietoj stiklo durysė. Tas, nes ten būdo net kabinetai, pavyzdžiui, matematikos mūsų kabinetas, už matematikos kabineto tikybos kabinetas. Tarkim, sėdys su to pamokoj pro tave, praeina, išeina. Nu, tokia ten, tokia, jo, kitokia mokykla. Bet, pavyzdžiui, tą mokyklą irgi čia kalbėjom. Pavyzdžiui, net nežinau, ar norėčiau, kad mano dukra mokintųsi labai gerai mokyklai.
Nes, na, žinai, tos ten, tom auksiniam sąlygom aukti. O ten buvo tokia mokykla, kur biški reikėdavo ir jau 14-13 metų sugebėt tą, žinai, sportininkai, biški palaviruot, ten gražiau sutart, nu toksai, irgi tokia gera mokykla, iš tikrųjų gyvenimiška tokia buvo. Tik, kad direktorius nemėgo futbolininkų, o čia kur buvo, bet krepšininkai, nu jisai komentatorius buvo krepšinio, mes futbolininkai, tai kaip kažkoks nesusipratimas turbūt buvom, ten yra net išstatęs prieš mokyklą, išvadinęs visai. Eikštų? Jo, ten. Futbolininkus? Jo, visus futbolininkus įstatė. Ar ne, aš tada nevažiau, man atrodo, į Belgiją galėjo važiavo, kad jie gavo kažkaip daug. Jeigu neklystų, kuris momentas, nu, nepasakysiu taip tiksliai, bet kad įstatė, va taip, grinai visus, kolidoriui, nes ten būdavo valgykla tokia, toks platus kolidorius, nu, ir mes ten tipo stovim. Žinai, tas jau kolidorius toks geras, nu, ir tipo ten stovi, jokiesi daug ten mūsų. Atėjo kažką, ką jūs čia, jūs, kai pradėjo rėkti, visus suras. Jo, toks. Jis buvo adekvatus žmogus? Nu, buvo toksai jis. Amžinatelsi, mančiau, mirė žmogus, bet... Klausyk, papasakot tada apie tą integravimą į NFA. Nes, kaip sprinti, žinai, vis tiek, tada buvo kastos. Kokios kastos, nežinau. Žinai, nu, būdavo tenais, nežinau, čia viena hebra, čia kita hebra, čia dar kažką. Ai, kad ta prasme, iš kitų rajonų? Galbūt aplamai, žinai, jie viens kitą pažinojo viską ir čia tada buvo NFA hebra visą sueina, tai žinai. Ai, į mokyklą? Į mokyklą, jo. Ai, jo, buvo šitį dalykai, ten ta mokykla, kaip sakau, nebuvo geriausia. Nu, tai reiškia, nebuvo geriausi mokiniai, ir iš kitų mokyklų ten kiek, nu, žinodau, ten būdavo, kas ateina, nes iš kitos išmetė. Nu, būdavo ir normalių vaikų, čia negali sakyti, kad visi tokie buvo ten, kaip gal įsivaizduosi, dabar ten gatviniai su treningais. Ne, ten visko buvo. Bet yra ten tokių istorijų buvo, kad ten, pavyzdžiui, vyresnė ateina ten, nu, ten eina kažkaip namo mūsiškai, ten biški užgaulioja, dar kažką nu, bet būdavo, apsimušo. Tas, ne? Nu, taip, bet čia turbūt neįskirtinė mokykla, turbūt ir kitose, žinai, čia. Žinai, kaip tarp vaikų. Paaugliai, vaikai patys turbūt pavojingiausi paaugliai, tie yra laikotarpis, kur tu nežinai, kas daros. Fakt. Jeigu biški stipresnis už kitą, tai jau nori, žinai, ten parodyti. Dar čia futbolininkai, dar jo lab ten aišku, pas mus ir gražuolių buvo tų futbolininkų, žinai, kur ten skiauterytės, jau ten viskas, gražoliukai. Tokį buvo. Yeah. Ar tik tu man pasakai vieną istoriją su vienu žaidėju, kurį bandė užgauliot iki tol, kol jisai nedavė? Davė ir gerai davė. Jo. Gerai davė. Taip, bet čia, žinai, nepasakasi dabar, kaip davė žmogus. Ne. Bet ta prasme, jo, buvo toks dalykas, nu, užgauliojo, nu, davė, nu, ir ką. Ir tas, kur ten labai, labai kietas, jau nebe kietas ir viskas. Ir tas žmogus, kur atrodo iš pažiūros ramesnis. A, nu, jo palsėt. Taip. Aš atsimenu, kad mes su mama užėjome tavo mokyklą ir tą moteriškę. Jo. Bet irgi aš tada nesupratau, atėjom ir atrodo tokia šypsosi, ką. Aš galvau, baimai, tai man jinai pažino. Bet taip aš net pažino ir seka tave, kad taip, Nu, aš ir kažkaip taip, laba diena, o, labas, kaip ir po to, ne, griežtai negalima filmuoti. Jo, o tu dar futbolą užsiimi? Neužsiemu, šiaip atėjau. Atėjom su kamerom. Su kamerom, čia, žinai. Ja, tokia įdomesnė, bet šiaip tada tai man irgi gerai buvo moteris. Į tualetą direktorius leisdo. Nu, čia šitą. Jo, šitas geras, žinai, kaip tualetai, nu, mokinių tokį prastesnį autatį renovavo, atsimenu, bam, į direktorius tualetą. Jau, geriau. Ir buvo, kad pagavo, sudyrė, kad pasirinkėtų. Iškada, jo, aš einu, žiūrės į mane. Ja. Žiūrėk, dar prie NFA biškį noriu grįžti. Minėjai, kad daug traumų, žinai, prasidėjo tos traumų laikotarpis. Nes aš atsimenu, žinai ką, Dapkinis irgi pasakojo, bet kai laidą filmavom, mes, tipo, nu, tada, čia buvo vienas jūsų atsakymai, buvo, nes tu sakai, va, jie kaip Dapkinį mylėjo. Jo, jis man pats. Ir tada jisai atgal, žinai, va, sako, mane mylėjo, jis sako, Viliukas, žiūrėk, mylėjo. Ir mes pradėjom šnekėtis. Ir sako, bet jeigu rimtai, tai sako, kažkada tipo treneris pasikvietė, jo sako, eik, vat, eikite į aikštę, žiūrėkit, vat, šitą čiūvą, labai technišką čiūvą. Ir sako, mes išeinam ir sakom, žiūrim Viliukas, taip pat, tiesiog stovi žongliruoja, žinai. Ir, nu, visas tas dalykas, traumos, kaip nesugriūt, žinai, psichologiškai. Tu dar paauglys, atrodo, žinai, daug kas čia tavim tiki, dar kažką. Ir vat kaip tada išlaikyta tokį fokusą, kad tipo, viskas gerai. Dar čia viskas... sudėtingas laikas, iš tikrųjų tai sunku buvo. Jo, nelengva. Man gal labiausiai buvo, kai grįždavai ir toks jausdavais, kad jau čia tas mums nereikia, nes nu, dar aš mažesnis, lėtesnio brendimo, o pas mus labai vertindavo tos, kas greitesni, stipresni, aukščiau šoka, žinai, tas... Tai man iš tikrųjų sunku buvo.
sunku tikrai ir psichologiškai sunku būdavo, po to net buvo iš tikrųjų vienas momentas, o taip, atsimu, pavyzdžiui, testai būdavo, ne? Uh-huh. Tai aš net nenorėdavau testų daryti, nes aš žinodavau, kad ten kažkas kažką girs, o nu mane tai viskas, nu, 100% aš lėčiausias ten, aš ir Bučma, nu, Bučma irgi iš Kaunietis, tai nu, 100% mes abudu tenai vien su kitu konkuruosim, kuris galbūt pašoksi čiučiu daugiau, nu, tai žinot, tas toks, ir po to toks, va, tas buvo jo momentas, gal ten 15 metų, kai buvo, ir tos traumos tokios stiprios ganėtinai buvo, ten man atplyšo kažkaip ten raumo, gydžiaus ilgai, ten gal 9 mėnesius, vėl pasportau, vėl atplyšo man jisai iš karto. Oho. Jo, tas laikotarpis toks, bet niekad negalvojau net apie metimą, nors vienkart ir buvo sakę savo, tu gal jau sako, į mokslus orientokis. Čia tau sakė tokį? Ne, pasakė žmogus, bet... Iš futbolo? Jo, bet nu, jis nieko blogo nenorėjo. Aha. Jis iš tikrųjų, taip dabar aš pažiūriu iš kitos pusės, nu jeigu vaikui trauma, da trauma. Ai, man dar su širdim problemos būdavo. Uh-huh. Bet ten tokios problemos, ten brendimo laikotarp. Nu, vaikystį ten pasirodo ten daug, kam jim būdavo, tai man ten būdavo vis pusę krūvę, ale pusę krūvę. Pastoji vis tą pusę krūvę, neutralus, neutralus. Po to ten trauma. Nu, tai žinai, irgi iš tikrųjų tas, kas man sakė, tai jis teisinga patarima dar. Nu, visumoj paėmus. Nu, jis adekvačiai pažiūrėjo į situaciją, kad nu, tau be šansų. Nu, kažkoks šansas yra pasirodo iki kažkokio lygio. Bet irgi ten aš įsivaizduoju, kai mūsų ruošė, tai irgi jie neruošė mūsų lygai. Nu, vis vien. Jie norėjo, kad išautume aukščiau, kažkaip, kad Lietuvos lygį keltume. Uh-huh. Nu, jie taip turbūt tikėjosi. Kiek ten tų pakėlusių lygį turbūt, nežinau, bet... Nelygai vis tiek ten mums ruošia. Nu taip. Jo, tai, bet va tą laikotarpį ir iš tikrųjų va kas, nu, aš gal tėvo bijojau, pavyzdžiui, dėl tų ten rūkimų ar ten gerimų, nes jau 15 metų, uh-huh. ten, pavyzdžiui, tik klasiokai tai rūkydo, nu, tai normalu, nu, čia kaip ir visur, žinai. Tai aš į tą pusę kažkaip ir nenuėjau. Tai. Eidau į salės, darydau pratimus, vis tiek rūpindavosi ten manim ir daktarai prižiūrėjo, viskas ten normaliai. Tai kiek žinau, tai iki šiol negeri, nerukai ir aplamai ne. Niekada ir nelabai nebandė. Esu bandęs ten, ta prasme, ten šampano, nu, bet čia ar ten tie vaikai duodavo, bet tas nu, pabandęs, žinai. Uh-huh. Vaikys. Šiek tiek pabandęs. Aš kažkaip negaliu pasakyti, kad dėl sporto, kad tik dėl sporto. Ne vien dėl sporto čia yra šitas pas mane. Aš pirmas dalykas nežinau, koks aš būčiau išgeręs. Šito gal bijau, nes nu, ne, jau metų irgi pradėsiu įsivaizduok ant galvos susukti, žinai, vidury čia Vilniaus, žinai, atvažiavęs. Irgi jau gėda, jau reikia atsargiai. O kitas, jeigu dėl sporto kas liečia, tai pavyzdžiui, aš jau nuo mokystės turėjau tokį dalyką ir dabar, vat, ir šiandien, pavyzdžiui, su Deimantu ir kalbėjau, sakau, jeigu mum nepatinka, nu, mane, aš, pavyzdžiui, tai darau viską, stengiuos maksimaliai padaryti taip, ar čia gyvenime tu darai, ar futbole, kad jeigu nepasiseks, nu, man nieks nepasakys, oi, tu čia geriai, oi, tu čia rūkėjai, jeigu būtum nerūkęs, jeigu būtum negeręs, tai gal būtum žaidęs. Nu, man nieks negalės šito pasakyti niekados. Aš, pavyzdžiui, sakau, jeigu čia mano yra ribos A lyga, nu, čia mano ribos. Aš jas pasiekiau maksimaliai, kiek aš galėjau pasiekti ir man dėl jų nėra... Nėra jok, nu, negaila, nu, tiesiog toks mano gyvenimas, tokia mano riba. Jeigu pasieksiu dar daugiau, reiškia, dar daugiau pasieksiu, bet nebus taip, kad aš, sakau, man jau kai mažiukas būdavo girdėdau ten, tarkim, ten, va, su tėčiu, kokį ten loždavo irgi ten, oi, tas tai galėjo futbolistas būt, bet, tai va, aš niekad nenoriu, kad būtų, bet, galėjo, bet, reiškia, aš, va, žiūrėkai būna, kalbam, oi, tas ten buvo žiauriai geras, bet, nu, ir ten, nu, sakau, bet jeigu jis buvo žiauriai geras ir nelašė, tai reiškia, negalėjo, nes futbolas tai nėra tik tai spirt kamuolį ir bėgti, nu, viskas čia, tai disciplina, daug dalykų yra futbole ir jis susideda iš to, tai jeigu tau kažkurio vieno trūksta, tai reiškia negalėjai, nu, tai ir viskas, tai nereikia tų bet kažkokių, tai va, aš prie savę, pavyzdžiui, ramus, pas mane tikrai nebus jokio bet, baigsiu ten kažkelių metų, kada jau nuspręsiu, reikia baigti, jeigu kažko ten, ir ramiai aš pasakysiu, nu, prieš save būsiu ramus, kad nėra bet. O yra, žinai, tų žaidėjų, kur tikrai, aš pat žinau ne vieną, kur dabar dar žaidžia, bet galėjo daugiau atrodo, bet yra tų va, tokių situacijų, kur patys pasirinko, bet jie pasirinko kitaip, nu, tai irgi. Gal jie patyrė kažkus fainus laikus, kuriuo aš nepatyrėjau, žinai, gal jie ten varė kažkur su mergom, dar kažką aš nevarėjau, nu, gal ten buvo jų laimė.
Nu čia negali kiekvieną teisti, čia kiekvieną pasirinkti. Šiaip ten mano, pavyzdžiui, draugai irgi buvo ten paauglystiai, mes ten irgi buvo futbolą lankė vienas, kitas boksininkas tapo geras, labai geras ir... Ale, kas auksai? Stanionis. Mes jo kaip augom, nu ten tam laikotarpį buvo nuo 15 iki 18 metų. Jo, tai, pavyzdžiui, irgi tai nei mes gėrėm, nei ką mes, pavyzdžiui. Šiaip va, pavyzdžiui, galiu pasakyti futbolę, nežinau, čia yra susiję, nėra, daug krepšinio žaisdavau. Tam laikotarpį. Ir, pavyzdžiui, aš dabar oro dvikovas laimiu. Ir, pavyzdžiui, kada atsimint, pradėjau daug krepšinio žaisti, tai pradėjau, atrodo, geriau futbolę jaust kūną ir pradėjau geriau, pavyzdžiui, viens ant vieno, atrodo. Man atrodo, kad, pavyzdžiui, čia toks dalykas man yra padėjęs. Tai va, mes tada atsimenu, baigi trefkę, grįžtų namo 15 metų šunį auksės palių retriverį turiu, kur man jis dabar dar draugas turiu šį ir pats geriausias. Gaila, kad jau metai jam. Tai atsimint, pasimdau šunį ir į stadioną. Ir ten va, su jais, su draugais, kažką veikė, kažkur kažką, su dviračiais važinė. Tokį mes aktyvus buvom, žinai. O, pavyzdžiui, tos kompanijos pas kitus sėdi, žinai, atsisėdė ten, cigarus varo ten. Nu, tai va. Tai jūs, tu, Stanionis ir dar kita hebra, tokie būdavo, kad varydavot, sportuodavot? Du, ne, buvo ir tokių dar keli draugai, kurie nu, taip, bet kažką tenai, bet iš principo tai daugiau sportuodavom kažką. Nu, ne, kažką veikdavom tokio aktyvesnė, nu, tai normalus. Normalus paaugliai buvom, žinai, sveiki normalus paaugliai. O tu metu svaigdavot, kad plembavot vieną dieną, tai kažką, žinai, kaip būna ten susirengti. Svaigdavom, tai aš tai irgi norėjau, jis tai iš vis žmogus pasiekė, nu, tai jis tai gali ramiai sakyti, kad pasiekė kažką. Žinai, čia. Dabar susirašot kada dar? Ne, nebendravom, visai nebendravom. Taip, žinai, gyvenimas, dabar jau nebendravom. Tai faktas. Klausyk, apie NFA dar treniruotis norėjau paklausti. Kokios buvo tos treniruotės? Nes aplamai tų istorijų yra ten pačių visokiausių. Ten ir laipte, Barauskas pasakojo, kaip Žalgirį bėgdavo laiptelis iki negalėjimų, žinai, tenais. Tada Dapkus pasakojo, kad ten ir tie patys laiptai arba ten tas prie Darius Grėno stadiono, tas parkas. A, jo, Žalyna. Jo, kiti pasakojo, ten vandenys, kažkokį tai kvando. Nu, ten belekopis tik galvodo. Tai kas tau labiausiai tokį strigę, kad... Dabar kaip pasakėjai, žinai, kad labai prisiminiu. Aerobika. Aerobika? Buvo aerobika, žinai. Ir atsimu, buvo tokia aerobikos trenerė. Aha. Žinai, paugliam. Aerobikos trenerė. Tai žinok, ten mūsų aerobika. Visi labai pamumas buvo 100%. Ne, tai kitoks ir negalėjo būti, bet labai smagu būdo gera tokia treniruotė. Bet jinai gaudėdavosi su jumis, bairis pagaudavo? Tai mes šiandien nebairavom. Tai kur tu 15 metų vaikas dar pradės bairuoti su teta, žinai, nu, 14 gal net. Nu, tai. Tai nebairuodom, nes... Gal ten tie didesnis buvo bairuodo, aš tikrai nebairuodau. Bet jo, va, prisimniu aerobiką, kažkaip pirmas toks šojo. Po to, kaip ažolynas, jo, ažolynę bėgdom. Bėgdom nemažai. Gracijos pas mums buvo treneris fizinio rengimo. Nu, stiprus žmogus, tikrai labai nu, supranta tą, ką daro ir stipriai dirbdom iš tikrųjų. Bet vėlgi, nu, aš buvau silpnas. Man, pavyzdžiui, va, tas fizinio rengimo treniruotis, tai buvo kančia, nu, ne kančia, bet toksai kaip, negaliu sakyti, pažeminimas kažkoks, bet tiesiog tu žinai, ateini į treniruotę ir tu žinai, kad būsi silpniausias. Mhm. Ir tau reikia ateiti tą treniruotę. Nu, žinai, kaip sunku, tu ateini ir tu tiek žinai, kad darysi testą, žinai, kad tu nepadarysi. Ten būsi estafetė, žinai, kad tu lėčiausias būsi. Nu, toksai labai toks, nu, tai testai nepatiko. Tos treniruotės nelabai, bet dabar, pavyzdžiui, gal po to daug sportavau, nu, tai sutvirtėjau. Ne, aš jau pagaunu, ką kalbėjau, aš kašį lankiau. O, nesimato. Šiom kamer. Kašį lankiau. Aš kašį lankiau ir šiaip man gerai sekėsi ir po to mes žaidėm lauke ir aš kruočiu, man padėjo panoškę su Rajonska žaidžiu. Mm. Ir ranką taip kritau ir man dviejas vietas įlūžo ranką. Ir aš kruočiu, metai jau, tipo kol sugys, operacija, sujunginė, bla, bla, bla. Ir mane gražino į antrą komandą iš pirmos. Ir man seni, viskas. Aš jau man, o aš tada šiaip tikrai, nu, gera forma buvau. Metimukas, pasi. Tu jau žinai, nu, kad tu savim. Jo, kai tu savim pasitikė, tu beleką gali daryti. Ir tada aš ir grįžtu, ir man sako, tu gal tu nuėk į antrą komandą, ten kažką, davai nuėsiu, ir tada viskas. O, lėčiausias, žaidimo neskaitai, kol tavęs nebuvo kiti išstypo. Jo, labai. Nauji tiek. Ir labai greitai, aš tim, pavyzdžiui, vieną traumą gavau, atrodo, buvom, pavyzdžiui, nu, tikrai. Kai atėjo, jis nebuvo kažkoks, ir atsimenu, po metų laiko ten jau grįžau, šakės, jis taip patobulėjęs, belekaip, ta prasme, žinai, ir sustiprėjęs, ir pagreitėjęs kažkoks. Nu, atrodo, aš tikrai nebuvau už jį blogesnis, ir aš galvoju, kad gal tuo metu geresnis buvau,
viskas man beveik be šansų. Nu, supranti, labai tie va tokie būdavo ateini, po tai palaukti, tu sakai antrą komandą. Aš įsidau, kad jau į akademiją su 94, po to mūsų sujungė kaip grupė 95-94 ir atėjo po to 96. Tai pavyzdžiui, aš treniruodavau su 96 net vienu metu. Peršokų įsidau su vyresniais, talia, kaip perspektyvus iš 95, tada atėjo 95, numetė į 96. Žinoji, koks man buvo tas toksai. Irgi atsimenu, ten, pavyzdžiui, treniruojamės tais 96 ir, nu, keli ir penktų gal buvo ten kažkas, gal net ir iš ketvirtų. Tipo padarė taip, 93 yra pirma grupė, antra grupė yra 94, pirma grupė yra 93 su 94 keliais geriausiais, nu ir toks, žinai, tipo, antra grupė ir trečia, tokias mišrios. Tai kur tau žiūri, atsimenu, ten, tarkim, 92 ta grupė treniruojasi ir toks, tipo, toks nereikalingas, žinai, toks. Žiūri toks nuo šaliai, žinai, paima ten, jeigu į tą jau grupę, fain. Bet irgi nesijausdau, kad aš ten turiu būti silpnesiai grupėje. Norėjau, nu, žinai, kaip buvau, augau su tais, o po to bam, po traumos grįžti ir jau ten. Ja, ja. Nesakau, kad ten blogai buvo, ten, pavyzdžiui, su Šimkum buvom kartu grupėje, Šimkus buvo irgi toks mažiukas buvo, bet su charakteriu visą laiką stipriu, žinai. Tai irgi, nu, ten ta grupė nebuvo silpna, bet jis ne. Va, mano draugas, pavyzdžiui, Pangonis, tai mano labai geri draugai dabar. Atsimenu, ateina, aš su Bučma buvau, nu, irgi jis 94, bet labai irgi perspektyvus, bet irgi labai lėtas. Ir atsimenu, ateina Pangonis, ir, o jis buvo, jis įsidok, 95 metų Kauno antroj komandai, Kauno antroj komandai. Nu, tipo, be variantų, bet labai didelis, jis dabar už mane mažesnis, o tada didelis žiauri. Ir atsimenu, su Bučma einam, nu, sakom, jei šitą lavoną paims. Bam, spėkas antroj grupėj, Pangonis. Žinai, nu, matė kažką, nu, žinai, tipo, didelis, kažką, bet po to patobulėjo panga labai stipriai, bet po to išužiavo ten studijuot, nu, žinai, kiti dalykai, bet aš šitą atsimenu ir aš jiem priminiu čia kažkas, lavonas, žinai. Klausyk, apie NFA dar kalbant, draugystis NFA, tai žinom, turbūt daug draugų turi. Draugų daug neturiu gyvenime. Nu, šiaip, aplamai, ne? Nu, kad sakyčiau, tu mano draugas, žinai, jo, nu, jo. Draugas, tai pažįstamų daug turiu, bet draugų keletą, 3-4 žmonių, tokie, žinai, ne, nu, net nesuskaičiuosiu, pats sakyčiau, kuri to tas nu, mano draugas, žinai, jam, bet jau su kurio gali žmogų matyti. Kitą kartą, aš sakau, draugas, nebūtinai tas draugas, su kurio dažnai mataisi, gal va, užtenka pasimatyti ten porą kartį metus, bet tu, žinai, atviras esi. Bet, pavyzdžiui, va, jo, tų draugyšių iš NFA laikų, jo, labai daug, nes daug vaikų praėjo iš skirtingų miestų, iš žinai, skirtingų šeimų, skirtingų miestų, taip, taip. Ir būna sutinki kažkur vienas kitą, ir, nu, fainai, iš tikrųjų tai fainai. Šiaip iš futbolas, kas yra, tarkim, pažiūrė, ne, ūsienį, turi pažįstamų. Visur, tai iš futbolo, tiesiog iš futbolo. Man, pavyzdžiui, Ošvienė būna, čia grįžom kažką. Tu sako, atrodo, pažįsti tiek daug, nu, Kaunėje, ne, ir pažįsti ten. Nu, sakau, nu, klema, tai pagalvoji, nu, tai Jonu, tarkim, Kaune lankė futbolą, ne? Nu, jeigu jis lankė iki kažkur 90 metų gimimo ir iki 2000 metų tam tarpe, nu, mes vienas kitą žinom. Nu, tai įsivaizduoji, kiek tų vaikų. O kas tas Kaunas, žinai? Tai tų pažinčių, jo, tokios komandinės sporto šakos, nu, labai daug. Ir tų draugyšių tokių likė, kur labai malonu pasišnekėti, susitikti ir tikrai tokių gerų prisiminimų, kad ir dabar, pavyzdžiui, ten rinktiniai baravykas, ne? Tai mes su jo vienam suolė sėdėjom. Vėliau, atsimenu, mylėjo rusų mokytojai, o sėdėm vienas šalia kito, jis daugiau nesąmonių daro, o jį myli manęs iš vis įdugina, žinai. Po to, va, nudėjimą Petravičius. Irgi vienam, pradėjomės kartu, irgi vienam suolė sėdėjom pirmus metus, po to jis ten su kitu nuėjo, nes jie kambariokai buvo. Tai yra tų tokių, daug tų labai. Tai, bet va, iš NFA, kad kas liečiant, nu, tai va, su Dabkum, nors jis iš vyresnių grupės, bet kada mes su Dabkum pradėjome bendrauti, tai ne NFA, nes jis buvo vyresnis, ganėt, nežinai, 2 metai tam laikotarpį tarp ten, jeigu tu 13 metys, o jis 15 metys, nu, tai toks vaikas. Yra. Tai, bet mes pradėjome, kai grįžo į Stumbrą. Jis grįžo iš Izraelio. Iš Haifos. Jo, jis grįžo, ne iš Haifos, man atrodo, jis buvo išnuomotas gal kitam klubui, kas, nu, ten jos neatsimenu, žinai, tiksliai, taip, bet liktai jis buvo iš kitur. Ir tai va, pavyzdžiui, tai va, su juo mes tada pradėjom labai daug bendrauti. Anksčiau irgi bendraudom, bet, nu, žinai, kaip su visais. Po to jo taip daug pradėjom bendrauti ir dabar labai daug bendraujam. Ar nekeista, tarkim, su daugelį NFA-tos chabros pamatytą lygį dabar? Žinai, va, su jais žaist, jau po tiek metų, atrodo, visi praėjo tą vieną mokyklą.
ką žinau, žinok, ar keista, nu, taip turėjo būti realiai. Keista, žinai, gal buvo, kaip, pavyzdžiui, vat, kad kai kuriem nesusiklostė, žinai, karjerą, pavyzdžiui, ten, koks jums ten, Simonas Stankevičius, kaip pavyzdys, žinai, kur ten buvo laikotarpis, kai jis ten užaugęs buvo, tikrai, mes tų pačių metų, nu, bet jis visą galvą geresnis, jis, nu, lyginant su manim tuo metu ir juo, nu, šakės, nu, kitas lygis. Tai va keista, va kaip tokiem nesusiklosti, gal labiau va keista, va, kur atrodė. Bet irgi, va, aš kaip pažiūriu į visą, bet tą, kas žaidžia, ne, tie, kas buvo pabrendę labai, jie, žinai, naudojasi savo pabrendimu. O mes tie tokie per sunkesnį darbą labiau charakterio, žinai, tokio ūkdėmės. Yeah. Tai va kažkaip, va, bent aš iš savęs. Nežinai, visą laiką tau reikia daugiau dadėti. Jis, nu ką, jis greitas. Tai jis vaikui būti greitam ir kitas lėtas. Nu tai viskas. Tai jo, o kas liečia tą A lygą? Jo, daug yra tų tokių... Bet sakau, labiau man, kad keista, kurie neužsikabino kažkur. Kad, pavyzdžiui, va, nu, va, tarkim, Kazlauskas, ane, kaip pavyzdys, ir jau vienu metu atrodo, nu, tikrai žmogus jau turi užsikabinti. Nu, bet užsienį nėra taip lengva, čia mes visi svajojam, išvažiuosim, čia mūsų laukia. Nu, ne, nebūna taip, žinai, ten tų tokių yra eilė. Ir, žinai, viskas labai dar sueiti. Pažiūrėk, pavyzdžiui, nu, kaip koks Slivka. Jis irgi dabar, nu, neblogą karjerą žmogus turi, negaliu sakyti, jis tikrai Graikijoje žaidžia, viskas gerai, daug dievę man ten papult. Bet, nu, jis Juventuse buvo, jis įsivaizduoja Juventuse. Kada žaidžiau turbūt antroj lygoj, pirmoj lygoj, jisai žaidė su Pirlo treniruotėje ir ten su Pogba turbūt buvo komandai. Atsimenu, kaip, pavyzdžiui, irgi U19 Ispanijoje atvažiavo Slivka, kur tu? Šakis, atrodo, jis kitam lygi, kitoj dimensijoje žmogus. Nu, kankie geresnis, žinai. Jis ir dabar geras žaidėjas, bet va, tam laikotarpį tai iš vis buvo jautis labai didelis atotrukis, žinai, kad jis užsienį. O tarkim, su NFA žaidėt prieš daugelį žvaigždžių, prieš vokiečius, ispanus, žinai, visokiausias būtų. Ne, tai surinkti ne jaunimą. Jau, surinkti ne jaunimą. Nu, vis tiek pagrindas. Pagrindas NFA, jo. Tai ir, kažkas dabar yra iš tų ispanų, vokiečių, virš tų tokių varžovų, kas dabar vat, yra ten žvaigždės užsikabinę, žinai? Ne, man dabar užkrito pardėtas, nu, pavyzdžiui, ispanas, nu, kur Barcelona ką tik buvo grįžęs iš Anglijos. Nu, vėlė kaip užsivarės. Adama Traore. Traore, nu. Bet aš kažkaip dėl tų ten tokių labai nepapuoliau ant tų kažkokių ten topų. Kad aš ir nelabai ką iš tų jaunime žaidęs. Aš žaidęs U19 tenai. Nesakau, trumuotas, aš pavyzdžiui, U17 nesu žaidęs. Kada buvo ten su 94, U17 buvo trumuotas, aišku, nežinau, būtų jėmė, nejėmė, žinai. Po to atėjo 95, U17 irgi buvo trumuotas. Nu, toksai tiesiog. Po to, tarkim, irgi man U19, tai buvau visur, jo, buvau visur ir tam elite raunde buvau, kur žaidėm prieš ispanus, vokiečius ir danus berods. Ten gerai buvo labai ir neblogai, nu kaip neblogai, nu gavom mes, bet nebuvo ten tie pralaimėjimai kažkokie didžiuliai, tarp normaliai ten žaidėmis. Bet po to, pažiūrėjau, aš kad kaip apie traumas, po to irgi U21, tai aš ir U21 net nelošęs. Ir, nu, žaidęs esu U21 tik tai Sankt Peterburge du kartus ten tokiam turnyre, o tų atrankinių aš nežinau. Simu, pavyzdžiui, vieną kartą paiminėjo mane jau 2-1, o paskutinės varžybos bamas čiurnai įsisuko, bet nu va, kaladė visiškai. O nu tikrai jau pagal visą tai, kaip žaidžiau, nu turėjau būti tam U21. Nu toks labai nebuvo, man kažkas su rinktinė būdo. Rinktinė, trauma. Žinai, užbūrė. O tu tokių, tas Mėjeris buvo toksai... Vokietis geras. Atsimenu, palauk, kur jis dabar jis po to, jo, jis ir gerai jam jau, bet šis, aš dabar net nežinau, kur žaidžia. Crystal Palace, man atrodo, jis kažkokį Anglijos tokį klubą perėjo, kur what the fuck. Bet jis buvo ten vienu metu, tai labai buvo, top. Buvo. Jo, toks perspektyvų žiauriai. Jis, man atrodo, net buvo olimpinės Vokietijos rinktinės. Kapitonų, man atrodo, net buvo. Aš nežinau, ar kapitonų, bet man atrodo. Man atrodo, jis buvo net kapitonų, žinau. Gali būt. Bet jis labai geras buvo. Jo. Aš žinai, tada aš tų pavardžių, tai ką, aš neatsimenu tų pavardžių, gal, tai aš tikiu, kad jie žaidžia daug kas iš ispanų, ten gal La Ligoj, ar ten bent jau kažkur, žinai. Tai ten... Morata koks nors turėtų būti pagal amžius? Ne, gal Morata vyresnė, žinau, kur žmonė, kas antrų gal? Nu, aš nežinau, nu, bet neįsimena man tų tokių pavardžių. Klausyk, jau baigėsi tas honeymoonas, medaus menuo NFA, kaip pereita profesionalų futbolą, kaip atėjai į stumbrą? Jo, vat, pavyzdžiui, kai buvo su NFA, mes kada jau baiginėjom ją, tai žaidėm antrojo lygoj su NFA. Tokią padarėm, Garastas dar kartais, man atrodo, pasijungdavo už mus pažaisti, nu, žinai, kaip treneris toksai. Tai ir po to
pusę metų, pusę sezono buvo praėję ir viskas, sako, baigėt, baigėt NFA, taip pas ne, eikit, kur norit, kas norit. Nu, ir atsirado žmonių, kurie, nu, su idėja paėmė tiesiog tą visą, kaip komandą, visą tą brandolį, kažkiek investuodami ir sukūrė stumbrą. Ir realiai, tai aš net nežinau, ką aš būčiau, natūraliai nežinau, ką aš būčiau daręs. Aišku, gal būtų kažkokių variantų atsiradę, ten ieškojęs tėtis būtų kažkur kažką, gal būtų, gal nebūtų, gal būčiau taip ir baigęs, neįsivaizduoju. Bet jo, man taip kažkaip viskas labai organiškai yra taip. Dabaigėm ten antrą lygą, perėjom į pirmą lygą, laimėjom pirmą lygą, A lygą. Toks labai viskas taip kilo gražiai, žinai, jo, tas atrodė toks pakilimas ir, pavyzdžiui, aš būdo irgi po to, čia atkalbėjom, ar reikėjo važiuoti man į tą Vokietiją ar ne, nes ten, nu, ten buvo brolis, tėtis ten Vokietijai, žodžiu, turėjo reikalų. Ir ten aš žiemą irgi kelis kartus važiavau ten į penktą lygą, į penktą lygą. Tai buvo peržiūros? Ne, tai kad peržiūros, bet ten paskambino vieni kitiem, ten, žinai, kaip pažįstami, tipo, gal gali atvažiuoti pasitreniruoti, kaip į peržiūrą, žinai, nu, pasitreniruoti. Ir ten man ir siūlė abidvi tą žiemas likt, bet kaip sakau, žinai, tas buvo toksai, atrodo, tu kyli, žinai, čia iš pirmos į aukščiausią, viskas čia gerai, loši startė, nu ką tu čia važiuosi į penktą lygą, ten nei tu pinigų duoda kažkas tam, nei nieko dar, žinai, toksai studijuot po to pradėjau, nei išvažiavau, su to stumbru bareto po to atėjo, nu, irgi laikotarpis toks, žinai, irgi atrodė, buvo toks pakilimo toksai visas, nes vis tiek futbolo, žinai, viskas į pinigus atsirėmė ir atrodė, atėjo tie, nu, kiti investuotojai, atrodė ten, pažadėjo ten kalnus mums visiems, ten, ta prasme, top klubą su top idėjom ir top, viskas tik top, ten vos ne už tokias algas, kokias jūs čia žaidžia, čia, wow, čia nieks negali žaidžia, čia gėda, nu, tokių ten bus, labai asmenybė toksai, tas treneris, treneris, direktorius, savininkas, agentas. Viename. Ten po to, aš kai girdėjau, kad po jo atėjimo jis ten gavosi taip, kad ten agentų klubų ir patapo. Kad ten kažkas jaunus pradėjo jiems. Mūsų klubų, tai pavyzdžiui, man ir buvę, nu, aš negaliu sakyti ten tiksliai taip ar ne taip, nes man nieks nepasavė, bet tarkim, ne, žaidžiu, jūs duok, pirmą ratą visą laik startę, visą laik startę. Bam, atvažiuoja ten iš Barcelonos tas Augustinio, kur žmogui, nu, natūraliai kelia skauda, jis iš picų tik tai mušo, nes kitaip, nu, jam skauda. Ir jisai vietoj manęs iškart startą. Nieko nesuprantu, sėdžiu, atsimenu, susūdavau, ryžybos aš ant suolo. Atsimenu dar komentatorius, sako, tipo, kaip, nu, tipo, čia taktiniai, jo, čia taktiniai sprendimai. Tai pasėdėjau visą, man atrodo, ratą, tą taktiką. sėdžiu, nu, ką darysi. Kažkiek, nu, varžybų, ne, žinai, nenori pameluoti, ten ratą, ne ratą, ten 3-4, nu, 4 varžybos, bet sėdęs. Ir po to, nu, taip atrodo, tarp ten 20 metų ta forma, tai iš karto tu ten, tarkim, gerai jauteisi, tu jau išeini, po to jau viskas, tu jau turi įrodinėtą, čia jau dabar jau kovok dėl vietos, žinai, jau dabar parodi, ką mokyti, atsimenu vieną kartą, ten tai tragedija buvo. Gaudinėjom nuo Atlanto, dar tada stumbrui Atlantas ten neįveikiamas buvo varžovas, bešant, kažkaip užburtas. Darius ir Grėno stadionas, jis nusėdžia ant suolo, 2-0 gaunam. Bareto sako, Vilius, jo moment. Davai, sako, į aikštę. Gerai, galvoj, dabar tai išeisiu, galvoj, dabar tai padarysiu. Atsimenu, duoda man ten gynėjas vidurio. Aš bam vienu į vidurį, žinai. Tas ir tiesiai varžovui kojas, tas jis nešia bach į 9. 3-0. Pirmas lėtimas atriezas. Taip, nuleidau galvą, padariau. Gavom ten, nežinau, 3 turbūt ir gavom, gal 4, nu, kažkas, žinai. Tai yra moment. Jo, bet žinai, va, tas būna, jo, tavo dabar, tavo šansas. Nu, čia kaip visą. Ir išein ir pasinaudoji, jo, ir vėl ant suolo, kad sugrįžtum, žinai. Nu, labai sudėtinga, aš, pavyzdžiui, nežinau, yra žaidėjai, kurie moka kilt nuo suolo, tikrai yra tokių, gal, aš, pavyzdžiui, nemoku. Man sunku, aš nesu turbūt iš vis gerai sužaidęs, kai išėjęs nuo suolo. Taip, va, kaip galvoji, tai... Tik pirmoji lygoje, kai mane kažkada, kai Hegelmanus grįžau, Ramoška, treneris, žinai, irgi. A, nu, ten kita istorija, ten aš dirbu, pavargęs viską. Tai irgi atsimenu pirmą sezono varžybą. Aš, pavyzdžiui, per gyvenimą nebuvo, kad pradėčiau sezono nestartę. Nu, kažkaip vis laik startę, žinai. Nu, ir toks, atsimenu, bam, žinai, koks ten tas pasiruošimas, bet pasiruošimas, nu, lošiu. Pirmo sezono varžybos, žiūriu tą, žinai, nestartę. Sėdžias, nieko nesuprantu, galvoju, žinai, kas čia dabar. Bet ten suprantu aš ir trenerį, ten aš kartais atėdavau treniruoti, kur vieną, kad treneris sako, gal tu nedaryk, netreniruoti, sako šiandien, žinai. Nu, tiesiog, ne toj kondicijai, ne tas. Bet va, dėl ko priejau prie šito, tada atsimenu, išėjau
iškart įmušiau ir dar pendelį, žinai, uždirbau. Nu ir po to vis laik startė lašiau. Taip, vienintelis kartas, bet čia, žinai, kita lyga, kitas lygis. Ten žaidėm, neatsimim, gal prieš BFA, gal kokį, nežinau, prieš kažką ten jaunu, žinai. O taip tai kažkaip man nesijaučiu stiprus išeinamas nuo suolo. Tai va, pavyzdžiui, va, Stumbro tą momentę įdomių buvo ten. Tų, labai įdomus, Stumbrą galima skirstyti iš vis į tos kelius etapus. Iki, žinai, Bareto ir po Bareto. Mes kada, žinai, buvom ir per, ir su Bareto, žinai, ne po. Po jau viskas atėjo ir išėjo su vardu. Tai, pavyzdžiui, kada žaidėm pirmą tą etapą, tai mes tokie buvom labai kaip draugai, žinai. Nu, tokie labai komanda. Mes, pavyzdžiui, varydom į miestą kartu visą laiką, ten jaunimas. Tiesiog varai į miestą kartu, leidi laiką kartu, visur kartu. Tokie labai jau stiprus brandolys buvo. Ir toje aištėje turėjom tų vyresnių žaidėjų, žinai, kurie mum aiškindavo kažkiek padėdavo, trenerį turėjom. Nu, bet, o po to, kai tie Bareto, tai va prasidėtas toksai gal agentų labiau, toksai jau tikslas uždirbti pinigus, užsieniečių daug. Pavyzdžiui, mes Gistumbrė prieš tai neturėjom daug užsieniečių. Kažkiek ten turėjom, kažką vežę, bet nebuvo orientuota į tą užsienį, žinai. O po to su Bareto nu, pasikeitė viskas. Aš žiūrėjau momentą, kad Stumbrė, čia nežinau, kada tiksliai ar su Bareto, ar prieš Bareto, esi žaidęs su plyšusiu menisku. Jo. 3 mėnesius. Pasidarė operaciją. Ne, žinai, kaip buvo, pradėjo man skaudėti, tai va, aš čia turiu apie Stumbrą ir Bareto ir traumas, tai va, istorijų važiuojam, šitiek. Važiuojam. Pavyzdžiui, plyš, nu, meniskas viskas, nu, einu, meniskas sako, vsio, operuojam. Ateinu pas trenerį, sakau, trenerį, meniskui viskas. Bėga, gali? Nu, galiu. Nu, tai ką? Tai gerai, žaisk. Sakau, nu, tai jo, gerai. Einu žaisti. Ir viskas, sakau, nu, pasirodant, tipo, nėra kito žaidėjo dabar, palauk, kol kitas atvažiuos, turi žaisti. Tai žaidžiau, kol ten kažkas užstrigo tam kelį. To yra, nu, kažkas ten atsitiko man, kad jau viskas, nu, jie atėjau atsimint treniruotę, takšt, ir jau viskas kelias, va ten, nu, po to jis atšoko. Bet jau viskas, jau po to jau viskas, jau operuoji. Tai man, bet geriausias, tai čia dar, tai čia, tas meniskas, čia, žinai, yra daug kas, tai meniskai žaidžia, nes šiaip kelias, tai iš principo, labai daug darai keturgalviai, nuimi ten tą krūvį ir galima ten dar pratemti, ir netrumpai galima, čia dar toks, yra, manau, ne vienas žaidė su meniskais ir ilgai turbūt. Tai Velička, man atrodo. Tai Velička turbūt ir be hilo galėjo žaisti žmogus, žinai, nu, ta prasme, jis geras žaidės. Ir tai dabar norėjau pasakoti apie tą, gerą tokį tikrai momentą išgyvenu, žinai, futbole, atsimenu, žaidžiam ten 2 dienas, kai varžybų akvariumą, žinai, tokius. Ir man atsimenu, toksai vartininkas įmetinė taip kamulį, aš taip bėgu ir taip per save. Jau kai daviau pirmą kartą gyvenime, pirmą ir vienintelį, niekad daugiau neįmušiau, neįmušiau turbūt, žinai, per save, jau kai dėjau, žinai, ir taip nukritau, o ten, žinai, toks žaidimas intensyvus, ir taip atsistoju. Taip atrodo, kad nu, užkirto šoną, žinai, taip dar dabėgiojau, baigęs kaip tik mums tą trefkę, blema, žiūriu, kad man ragas, neįsitėsiu, pas daktarus sako, kažkas čia ne taip, žinai, reikia važiuoti, pažiūri, plyšo šoninis, kažkoks čia preso žodžių rūmo plyšo, sato, plyšo rūmo, skauda, nu, pavyzdžiui, apendicitą nuo mano operavę, nu, žinai, perpjautas pilvas, nu, tai va, skauda kažkas to, kad ten čiaudėt negali, suktis negali, nu, skauda, labai, labai skauda. Atsimenu, treneris ir žaisti reik su Sūduva po 2 dienų. Kitą dieną trefkės nedarau, su treneriu ateinu pasikalbėti, sako, žiūrėk, Viliau, sako, rytoj pasiim tašę, mes ir to ir nuspręsim. Nu, bliam, ką čia spręsim, ta prasme, ką tu gali spręsti, man plyšęs rūmo, realiai, nu, neįmanoma. Jis duos, sėdžiu, žinai, o pas mus būdo taip, ten nieks nežino, ką žais, tu sėdi, tarkim, ten būdo visai, būdo kartais iš anksto pasako, būdo nepasako, nu, ten tą momentę žodžių nepasakė. Sėdim tai po rūbinį, jau ten susirinkimas, įeina, žinai, Bareto ir taip sastata, žinai, nu, sudėti. Tai, Armanavičius, žinau, kad tu gali žaisti, o aš toks, kaip, manai skauda, ateinu, žinai, iškart pas trenerį po susirinkimu, sakau, trenerį, man šakės, aš negaliu, jis sako, aš žinau, kad tu gali. Sakau, tai bet, nu, aš tikrai negaliu bėgti, man svarbu, tu būk aikštį, sako. Siduoji, šoviu vaistų neblogai tada. Nu ir ką, buvau to aikštė, ten žaidimų negaliu pavadinti, buvau aikštė. Nu, bet vat, ten žmogus, tai jis kareivis, jis buvo ten generolas ar koks ten jo laipsnis, jis iš vis dar kitaip ten išverė. Aš sakau, ten tokių istorijų yra, kai pavyzdžiui, žaidėjo ateina ir sako, ateini tu, tarkim, sakai, man skauda, negaliu eiti net, ne? Ir tarkim, treneris sako, o tu bėg bandėjai? Nebandžiau, taip, pabandyk prabėgti.
Nu tai ką bėgti, tau eit skauda. Ir, ir manau, yra gal ir kažkam pakenkia tie dalykai. Tai aišku. Pavyzdžiui, nu, Zaleckis toks tai buvo tikrai perspektyvus gynėjas. Jam plyšo kryžminį raišį paskutinio sezono varžybos. Dar jis nedasigydės, iki galo, kaip po to pasirodė. Paskutinio sezono varžybos. Į bam, dymėtė žaisti, jam bam, antrą kartą kryžminį raišį. Įsivaizduoju, prasigydai ten 7, 8 mėnesius ar 9 ir žaidi kažkokias varžybas, kurios nieko tau nelėmė ir tau bam, kryžminį raišį. Bet ir iš to Bareto momento, dėl dabar čia, jis buvo man ir momentais labai geras žmogus. Tikrai, ir, kuris ir traukė mane, nes pas jį būdavo arba tu čia, arba tai jis nėra. Ten, žinai, nu, arba tave bereikalo net kartais girs, pavyzdžiui, peržiūrų nebūdavo varžybų. Nu, nebūdavo, tiesiog, jis kaip atsimena tą momentą, jis, jeigu net ir net, jis atsimena taip tą momentą, ir jis pagal tą momentą kitą dieną tau aiškins. Nu, žinai, ne, nepasižiūrės jis. Nu, nu, labai tokius metodai pasibūdavo labai bėgt, žinai. Bėgt, bėgt, bėgt ir bėgt. Aš, pavyzdžiui, žinai, toks kovotojas, aš šiai dienai, žinai, kovotojas, tai aš jam ir patikau. Bet po to buvo momentų, kur, nežinau, dėl ko nepatik pradėjau, žinai. Ten. Bet ir iš jo galima pasiėmiau kažką iš to laiko su Bareto, tikrai pasiėmiau teigiamų kažkokių ten tų savybų, tų charakterio, tų kovojimo, žinai, kažką tikrai davė ir jis man, žinai. Baigėsi stumbras? Ne, nesibaigė stumbras. Buvo taip. Tada mes į Europą išėjom, taurę laimėjom, žinai. Nu, tada jo. Taurę laimėjom, viskas vėl, žinai, žiauriai fainai, pradėjau sezoną, ten viskas super atrodė. Ir po to tiesiog vėl kažkaip ant suolo vėl pasodino, bet ten būdavo, sakau, taip, tu žaidi startę ir tu po to nebežaidi. Uh-huh. Bet nežaidi, taip nežaidi, kad nu, nėra viskas, nebežaidi, sėdi, žinai. Ir atsimint, ten Europos lyga buvo kaip tik. Uh-huh. Ir mane kaip tik, va, Tadas iš Jonavos, dabar tepratinis mūsų treneris, jis Ramoška Jonavoje dirbo tuo metu. Ir mes, nu, kaip nuo senai pažįstami, jis irgi 93 metų, Tai kažkaip sako, gal Jonavą nori, žinai. Ir aš nuėjau, nu, tiesiog, nu, nežaidžiu. Nuėjau pas Bareto, sakau, nu, paleiskit mane, žinai. Tai sako, ne, tu čia žaisi, ta, nu, bet sakau, aš jau jaučiu, kad nu, man jau viskas čia, nu, tiesiog. Nu, žinai, kaip būna, noriu išeiti ir ne dėl pinigų, ne dėl taigi tie pinigai, noriu išeiti ir viskas. Ir išėjau Jonavą. Ten nebuvo geras etapas. Algas, jis da, teinu į klubą, sako, algas moka, žinai. Nu, man iš vis futbolio algas man pradėjo mokėti stabiliai, tai tu Hegel manai mokėti stabiliai, įsivaizduok, taip pat jau geriau, žinai, tai sakau, tu ką futbol, tu, kad gautum, va, žinai, kad gausi, tai pradėjau turbūt ir Hegel manose gauti normaliai, algą laiku, algą. Nu, toks futbolas, tose žemesnėse lygos klubose, nu, pats matai, Jonavoj dabar irgi girdėjai, gal žiūrėjai ten laidas, nu, irgi, nu, taip likę, nu, žemesnės klubos tokia problema. Tai žodžiu, atėjau Jonavą irgi, algos laiku, žinai, kaip buvo, atėjau. Pusę algos gavau, nes pusę mėnesio kažkaip, atėjau nuo pusės mėnesio. Tai va ta alga, pusę algos nuo mėnesinės, gavau normaliai. O po to ten 3 mėnesius loko. Irgi atėjau į tokį momentą, žinai, ten tas klubas prieš tai daug investavo, po to aš jau kai atėjau, ten jau pasirodo, nieks nebenorėjo, toks biškai papoliau. Tokį, žinai, į tokį momentą, nu, bet kažką irgi žaidžiau viskas, žinai. O po to, pavyzdžiui, po Jonavos, iškai nusivyliau, žinai, ten kai kuriai žmonėm net galiu pasakyti, ten, žinai, girdavo iš šono, kai ne jų klube, žinai, ir galvojau, nu, pasikvies. Žinai, tiesiog, aš gerai jaučiausi tada, kad žaidžiau, normaliai žaidžiau. Tylu, nieks nepasikvietė, sėdžiu, nieks nieko. Tik po to į Atlantą, gal, žinai, Atlantė tie metai, tokie, kaip pasakyti, dviprasmiškai gyvenau, turbūt, kaip žmogus, tai pati maloniausia gyvenimo. Nes gyvenau prie jūros, galiu pasakyti, top, Klaipėda yra miestas, nežinau. Širdy likęs, va, dabar va, prie jūros buvau ir sakau, ten tėčių kalbėjom, sakau, ir su žmona vis laik pasikalbam, kad Klaipėdai norėtųsi, nu, gal nepilnai gyvent, bet laiką leisti Klaipėdai norėtųsi. Nes, pavyzdžiui, tai va, Klaipėda, ne? Atvažiavom tą Klaipėdą, be pasiruošimo, be nieko, nu, ten irgi nebuvo tas klubas, jis gal buvo orientuotas kitiem metam, nu, ne. Idėjos nesuprasi, bet esmė tame, kad kur paėmė, ten atvažiavom, kam, nu, noriu, alygų įlo, žinai. Nors į, po to, kaip pažiūriu, tai gal reikėjo man irgi pirmą lygą grįžti. Nu, nieks nekviečia, geriau grįžti, kartais žingsnį tą atgal daryti ir po to, žinai, gali į priekį grįžti. O tose žemesnėse komandose būti ypatingai sunku, nes kad tave, tu giniesi visą laiką.
Aš, pavyzdžiui, dabar žiūriu, kaip Jonava, tarkim, nu, nenoriu prisikalbėti, nes dabar žaisim prieš Jonavą, jin ten labai pasikeitė, bet ir su Jonaviškiais tą patį kalbėjau, nu, ir varžybų metu, ir po varžybų, tau treneris tiesiog sako, bėk. Nu, žinai, tu silpnesnis klubas, tau tiesiog sako, bėk. Kur bėg, kaip bėg, nieks nežino, žinai, tiesiog bėgi. Tai va, tose žemesnėse klubose, kai būni, tai toks lygių skirtumas aiškus, atvarai tas varžybas, vos ne, nu ką, gausi, nu ką, mažai gavom, nu gerai. Nu, žinai, toks labai ir iš sportinės, tos principo, toks pačio sportinė nebelieka, toks, žinai, trenerų. Darai kažką dėl kažko, žinai, tipo, darau, nes iš inercijos atrodo, nu, aš futbolininkas, žinai, nu, tai, nu, ką, tokia, toks gal bus kažkada gerai. Nors, pavyzdžiui, tam Atlantė, tai aš manau gerai, neblogas sezonas, ne man buvo tam Atlantė, asmeniškai, žiūrint ten individualiai, tarkim, ten dvikovas ar dar ten kažką, dar kažką. Bet prie jūros, pavyzdžiui, gyvenimas, tai kur tu, aš ten, pavyzdžiui, duodau mums salę, žinai, nemokamai. Tai, pavyzdžiui, tarkim, potrefkės, polsis, žmona dar studijavo mane, mano Kaune, tai kurį laiko vienas gyvenau. Polsis, gerai pavalgai namie, pietų mėgas, į salytę, orai atšilo, jau pato ten ir žmona atvažiavo, nu, dar draugė tada buvo, jau irgi tada trefkę padarai, kuprinė jau paruošta, prie jūros, tinklinį, žinai, toksai gyvenimas buvo, šakės, iš tikrųjų, toks labai fainas gyvenimas buvo, bet po to buvo labai nefainas, tokia dobė, žinai, nu, dingo tas Atlantas, ten visi žino, kokiais būdai, žinai, dingo, ten visokių dalykų ir bet ten kalbėti apie tą laikotarpį, jo, čia ne tas, žinai. Yra, kas kitas. Po to, va, tai va, tik apie karjerą, nu, bet vis tiek kalbant apie karjerą, reikia ir tą laikotarpį praeit, žinai. Faktas. Jo, tai po to į Hegelmanus grįžau. Iš tikrųjų, man atrodo, į Hegelmanus aš net pats pasiprašiau, man atrodo. Eik tu. Man atrodo, aš tadui pats parašiau. Sakiau, pažiūrėsiu. Net prieš podcastą buvau pagalvojęs, per šitos tai ateinant, sakiau, pažiūrėsiu, ar aš pats pasiprašiau, ar tadas man parašė. Bet man atrodo, aš pats paprašiau, paklausiau, ar galiu ateiti treniruoti. Nežinai, toks tipo, aha. Toks, žinai, niekur nieko, ten salės futbolo pradėjau lošti, pradėjau dirbti, nes, nu... Ką dirbai? Sunkiai. Statybos dirbau. Statybos? Jo, bet, aišku, nedirbau ten kažkur pastretimus visai žmonės, žinai. Tai nebuvo ten, kad ten jau kai arklys, žinai, ten nuo 8, nuo 6 ar 7 ir ten jau kaip atsiūta, žinai, ateini ir jau 5 tik išeis, ten aš galėdau, žinai... išeit anksčiau, ar pasiderinti ten varžybos, dar kažkas ten pasakysi, nedirbsiu šiandien, nu, nedirbsiu, bet žinai, kaip pinigų reikia, tai dirbi tam, kad uždirbtų, ne tam, kad žinai, ateit laiką parstumt. Jo, va tas momentas, tai va dar va iš Klaipėdos momento, tai su žmona, tarkim, par, nu, su draugė tada dar buvo, gyvenom, pasipiršau aš tenai, tai irgi, žinai, kaip atrodė, jau prie kranto jūros? Aišku, standartiškai, aš kažkoks čia, žinai, nesuskiauterė, žinai, nu, neprigalvosiu, bet kodėl, labai gražiai ne, ir paprastai. Blogai. Papietavom, sakau, po to gal prie jūros pasivaikštam, ten, žinai, prie to... Olando kepurės. Oi, labai gražiai vietoj. Fantastika. Ten tiek prisipiršta, kad ten jaučiu, žinai, kelį žemį ištrinta. Nu ir aš ten triniu, nu ką. Bet labai, labai gražus momentas gyvenime. Labai šilta, žinai, toks atsiminimas. Dabar va, net. Pasakė, atrodo, dabar atsimenu visą tą jaudulį, šypsėdą tokia, žinai, tą rašarą. Nors neverkiau. Ne? Ne, neverkiau. Pirždavosi, žinai. Bet jo, labai, labai... Tai, bet tai kojas strebėjo normaliai, nes Egis pasakojo, kaip jisai pirštis. Jis sakė, viską pamiršau. Sisdo, aišku, aš ten tai šoviau, tai gerai. Aš buvau grįžęs į Kauną, o žmona kaip tyčia nagus pasidarė. Tokius gražius, žinai, viską. Atrodo, kad žinojo. Nors nežinojo, tikrai be šansų jai buvo žinot. Jis dabar sako, kad jautė, bet jeigu kalba, ką nori, be šansų jai buvo jausti. Nes aš pats grįžau ten kažkada, nu, planavau tą, žinai, dalyką, jau galvojau, nu, ilgai kartu labai viską. Ir, nu, ir grįžau atsimenu su autobusu, žinai, su žiedu ir, tipo, jau, ir su koža tokia buvo, žinai, tą kožą jau aš jau tą žiedą ten paslėpęs, grįžau, bam, bam, nuvarėm į namus, sakau, varom čia pavalgyti, žinai, jau tas žiedas trina kišenę, žinai, ten nelauksi savaitę dar geras oras, nuvarėm palangą, pavalgėm, sakau, ir galvau, žinai, reikia ten, nes mes, kai atvarėm į Atlantą, gyvenom ten netoli prie... Prie Alando kepurės tai įdavau pasivaikščia ten, žinai, su kolegom, nu, žaidėjais. Tai kažkaip taip labai faina vieta ir galvodavau, čia tai piršės jau, žinai, bus momentas, nu, tikrai čia piršės. Ir tada atsimenu, šilta, dėlė kaip, einam pasivaikščia, tai šokau už mašiną, žinai, pliam, sakau, kožą pasimsiu.
ir kažkas žmonkam čia tau kožą, o aš ko, buvau su džinsais, tai žinai, paimsiu dabar žiedo tą, nu, džinsuose matysiu, galvoju, ką daryt, ką daryt, galvoju, nes iš Kauno grįžau su tą kožą, ir galvoju, nu, tik tą kožą ir laikysiu, žinai, ir taip, rankų nešiojas tą kožą, žinai, vaikštų, vaikštų. A, ir dar žmonai tada, žinai, nu, aš niekad, nes aš pats, kai nevartu alkoholio, nu, aš nieko prieš, kad neišgers, bet nebūna taip, kad ten pasim šampano, žinai. Aha. O aš tada durnis, tada sakau, gal šampano pasim, žinai. Tai atsimenu irgi, jeigu ten po to sako, keistai čia buvo. Ir pasitėsėm, žinai, viską, kažką kalbam, jau... Laukiu to momentu, kažkur nusisukus. Jau tą žiedą krapštau, paėmiau ranką, drebuosi, taip, žinai, įsienim, drebu, fliam, galvom, nusisuks, jau reik, žinai, jau reik klauptis. Jo, fainai. Dabar prisimint net fainai. Tai va, ir dėl ko aš apie tą klaip, nu, aha. Prie ko grįžau. Tai ir tenai va, būnant, tavo šeimą, žinai, pradėjom kurti viską. Ir labai buvo, iš tikrųjų, kokį grįžau. Jau po to ir apsisusitokėme ir laukėsi po to žmona. Tai pavyzdžiui, nu, belė kaip sunku buvo. Nes aš keldavusi dirb, žinai, vis tiek nu, statybose dirba. Pats supranti, ten nu, dirbi žmogus. Nėra lengva. Dirbau, tada vakarais varydavau treniruotės. Dar aš kokią nesąmonę buvau sugalvojęs. Pakvietė mane į salės futbolą. Tai mes trečianiais nesportuodavom, tipo laisva diena. Tai aš, nu, man kažkas susisukė. Nu, tipo, nu, man patinka fulelo, žinai, pakvietė į salę įvyti. Nu, tai einu. Tai visiems laisva. Aš einu dar į salę trečiąjį, papildomai, žinai, įsivaizduoju. Ir taip jau ragas tam kūnui, tu pervargęs realiai. Tai, nu, tu neįsivaizduoji, aš kaip praėjau šitą momentą, nu, galiu pasakyti gyvenime, nu, jau buvo sunku, kai žmona laukėsi. Nu, žinai, moteriai ten laukėsi, tu grįžti visą dieną pavargęs, grįžti ten, būdo, nu, nemelosiu, atvarau. Tarkim, baramoškas, sakau, keli kartai buvo, atliekdau, jau pradėdavau net kartais bėgti, nes aš vis laik, žinai, kuo daugiau padirbt, nes nuo 7 lygtais trefkė, aš kuo daugiau padirbt, atvarau, ten pietus pavalgai, žinai, per pietus, o prieš trefkė jau ne, ten būdavo belvitų kokių ten pas mūsų sandėliukį, tam jau manėžė, tai bėgdavau, belvitą pasiemu ir jau bėgu su visais, dar kramtydavau, tai atsimu, baramošką kelis kartus, sakau, nedaryktų treniruoti, sako, aš jam pažinu, ragas. Nu, natūraliai, akis nerodydavo, atrodo, žinok, bėgi, dar atsimum, ten, žinai, tų pinigų, tada nelabai klubas norėjo dar, nu, tai pusė aikštės tik apšviesdavo. Tai, žinai, žaidi fulę, anoj pusėj tamsu, šitoj pusėj tik šviestuvai. Jena pusė, nieko nematai, atrodo, galvas sukasi. Tai šitas gyvenimo momentas, tai aš jums nemelosiu. Nu, kai šitą praėjau, tai galiu, galvoju, kad galiu viską. Nu, nežinau, ar bus sunku gyvenime. Nu, tikrai, vat, nuo širdžiai ir, pavyzdžiui, dabar, vat, ten, tarkim, ten jaunimas, ten, koks ten, ir sako, blema, tu kiekvieną dieną salį varai, žinai, taip pat čia nepavargsti ar kažką, sakau, jūs nežinot, kas yra pavargti. Ten yra pavargti. Atsikeli ryte, nes, nu, trefkė baigiai jau 9, grįžti namo, tai dar su žmona pabūt, žinai, vis tiek pasišnekėti, žinai, pabūt. Tai būdavo, tarkim, šnekur užmėgų. Nu, jau viskas, šnekur ir nusišneku, žinai, jau pradė smegenys jau ten kažkur. Tai dar čia nieko. Dar vaikas buvo negimęs. Tada dukrytė gimė. Irgi, nu, pats gražiausias gyvenimo momentas tikrai, žinai, didžiausia laimė, didžiausias džiaugsmas. Bet kada jau vėl pradėjau dirbt ir dar fulelo žaist, tu neįsivaizduoji. Naktį, kai zombis, irgi, žinai, nu, negali, visą dieną tavęs nėra namie. Nu, ir jie reikia suprasti, nu, nėra lengva, žinai, irgi pirmas vaikas, nu, ta prasme, taip. Nėra lengva. Tai irgi naktį ten, nors jinai daug irgi darydavo, bet ir aš tikrai darydavau. Tai kai zomis, tikrai žino, kad atsikeldai, pavyzdžiui, tai atsimu, taip 7 žantuos, tai išlipinės dukra, jeigu mėga, tai žinai, kuo greičiau paspaudė, žinai, nebus taip, kad 5 minutės, dar 5 minutės, dar, žinai, su pirmu atsikeli, taip atsiesdavau, atsimenu, ir gavau, nu, nenoriu sakyti, bet gavau, kas čia dabar, žinai, to, nu, žodžio, gavau, kas čia da gyvenimas. Į dušą, žinai, kol daini, taip daini ir pramušo po to. Jau po dušo, jau viskas, jau vėl žinai, kur varai, žinai. Bet, nu, buvo tas momentas, reikėjo jį praeiti ir, pavyzdžiui, nesigailiu. Dirbau, išmokau dirbti, pavyzdžiui, ir aš šiai dienai, pavyzdžiui, pasakyčiau taip, yra, nu, čia jau mano asmeninė mintis, niekas čia neturi, gal aš nusišneku, gal ne. Tarkim, yra klubai, kurie negali mokėti atlyginimo, ne, nu, turėtų būti kažkoks minimalus atlyginimas nustatytas. Jei klubas negali mokėti atlyginimo, tie klubai turėtų žaidėjai treniruotis vakarais. Nu, nes natūraliai, va dabar matom Jonavos ten, va, kad ir ta situacija, nu, žaidėjai po darbą, jeigu ateina, tai turėtų būti natūralu. Žaidėjas eina į darbą, privalo dirbti,
užsidirba algą, ateina žaisti tą futbolą. Nu ir viskas, nu čia tokia lyga, tai pavyzdžiui, jaunimui, tie jaunimas, pavyzdžiui, kurie yra perspektyvių, ne, kur aš pavyzdžiui nebuvau perspektyvus po to tam 20 metų laikotarpį. Tai pavyzdžiui, aš galvoju, turėtų tie jauni žaidėjai, kad suprasti, ką jie turi futbole, iš tikrųjų kokią laimę turi ir kad jie turi kiekvieną treniruotę ateiti maksimaliai, ne taip kad ai šiandien biškį lengviau, žinai. Jie turėtų padirbti, net suprastų, kas jų laukia po to, žinai, užbėgti įvykiam už akių, nes po to, kai tu jau būsi ten 27 metų ir iššoksi į strojkės, tai, nu, jau bus vėlų grįžti atgal ir tu sakysi, plemba, kodėl aš nelošiau, žinai, nors aš vis laik iki kito dirbau treniruotis maksimaliai, bet va dabar aš, pavyzdžiui, daugam sakau, nu, yra matos, pavyzdžiui, tam paimė žaidėjai Vilnių Žalgirį jauną, ne, nu, jis perspektyvus, nu, ten, nu, piešęs jam karjerą, ne, ten, nors pas mumis irgi, bet turi būti jaunimas irgi eiti darbą, kad jie suprastų biškį, kokią laimę turi žaisti futbolą, nes futbolo žaidimas jūs neįsidot, kokia yra laimė. Čia yra, pavyzdžiui, man nu, labai labai patinka žaisti futbolą, nu, labai patinka ir mes ką tai darom dabar, čia einu į treniruotės, tiesiog einu gerai, aš pavyzdžiui, neinu į darbą, aš einu gerai leisti laiką. Pavyzdžiui, kad ir šiandien po treniruotės, aš dar ten pusantros valandos salėje buvau. Nu, nes man žiauriai patinka. Aš ten nesipučiu, nedarau ten kažkokių pratimų, kad ten įsipuščiau. Tarkim, darau, kad traumų negaučiau prieš treniruotę, po treniruotės. Nu, man žiauriai patinka, nu, tiesiog. Tai vat aš sakau, vat, ir dabar man ten vienam nesakysiu pavardės, net ir treneriui sakau, aš sakau, į statybas trenerį paimsiu. Jis sakau, jis žino apie ką čia. Visi žino apie ką, man, bet sakau, jis tada gal pradės žiaugti, žinai, žmogus. Nesakau, kad jis čia tik tai ne apie vienį, bet jie tada gal pajaustų iš kitą tokį laimę. Nežinai, visi mes labai tose svajonėse, oi, čia geras sezonas, išvažiuosiu, gausiu ten 20 tūkstančių, žinai, ir gyvensiu su Porsche lakstysiu. Bet yra ta kita pusė, kur neišvažiuosiu, o jeigu tu dirbti nemoki, 30 metų pradėsi dirbti, kas bus depresija. Anksčiau vis tiek, nu, kažkiek pinigų turėjo, čia tavo ateis sakys, eik už 800, nu, nesakau, gal už daugiau, žinai, gal pasiseks tavo, bet jeigu, ką, kiek tokių pavyzdžių, kur geria, žinai, kur nesutvarko po tos to. Taip, psichologija. Nu, reikia kažkaip. Jaunimui, aš sakau, jaunimui siūlyčiau visiems padirbti, tiesiog padirbti darbą, kažkokį, nesakau statybos, bet darbą. Ar yra tiesa, kad Skarla buvo, yra tave išvaręs? Gal už kupros nėra tempę, žinai. Bet jo, būna treneris užeina, bet aš vis laik su treneriu, nu treneris nenori, kad persidirbčiau, žinai. Uh-huh. Bet aš vis laik treneriu, nu pasakau, kad dėl ko aš tai darau, nu aš ten nedarau kažko tokio. Aš jaučiu jau, nu, man ir metų jau yra, nu, aš jau žinau, jaučiu šiek tiek tą savo kūną, pavyzdžiui, žinau, kad man šiandien reikėjo pasidaryti kojom, nes, nu, geriau jausiuosi po dviejų dienų, nes, nu, tiesiog būna po to aš kažkaip prastai jaučiuosi, nedarau, įprotis jau toks atsiranda, žinai, suformuoja, tarkim, nedarai rankom ir toks jauties labai silpnas. Uh-huh. Ir tai aš darau, sakau, daug tų tokių treniruočių būna, Skerla kartai sako, baig jau gana, tipo, bet, nu, aš nedarau ten kažko tokio. Aš, pavyzdžiui, esu įstikinęs 100%, kad mes per mažai lietuviai sportuojam futbolį. Nes ir kiek esi ten girdės ten iš akademijų, kokių ten nu, užsienio ten pavyzdžių, nu, tai jie atvažiuoja nuo ryto, viena treniruoti, antra treniruoti. Aišku, bet ten yra pinigai. Tu supranti, kad tu atsiduotum irgi maksimaliai, tai turi irgi gaut kažką iš to. Nes, tarkim, yra man asmeniškai yra buvę momentų, aišku, aš galėjau paprašyti tėvų tų pinigų, žinai, nu tikrai, nu, man pasisekė, gimiau normalioj, nu, pasiturinčiai, galėčiau pasakyti, normaliai gyvenančiai šeimoje, žinai, kur ateičiau, tėčiau, sakyčiau, ten ir mamai, man reik būtų naujų, kad ir dabar, žinai, ir man nupirktų jos. Bet, tarkim, iš algos, žemesnėse vietose esu kartais net būtų sunku nusipirkti, nu, tai tu įsivaizduo. Tai ir dabar tam žaidėjai, kuris būtų sunku nusipirkti, tai gerai, va, aš buvau toj situacijoj, kur, tarkim, man tėvai ir gyvenimas, ir mašiną nupirko tėtis, nu, šeima pirma, žinai, viską, ir nereikėjo šitų dalykų, bet jeigu tu gimėjai šeimoje, kur tau ten su vienam kambarį su broliu ir sesė, ir, žinai, ten 18 metų, 19, 20 ir tu žaidi už 300 eurų, nu, tai apie kokius tu gali prašyti to žmogaus 100% atsidavimus ir visą dieną, žinai, ten eiti į salę. Nu, čia labai užburtas ratas yra. Aš sakau, va, aš tikiu, kad mes per mažai sportuojam, bet tam, kad tu sportuotum, turi gaut kažką, žinai. Bet gal kitą vertus tu save pradedi motyvuot, kad tipo blemba, nu, tai man reikia kažką daryti, kad pakeis, žinai. Jo, bet palavo, jeigu tu save motyvuoji, nieks nesikeičia. Tai tada gal problema tavi? Bet, pavyzdžiui, man buvo atrodo, tai man reikėjo mest, tai reiškia. Ne, aš, va, žinok, iki šiol nesuprantu, kaip tu praeiš tą etapą.
Nes, nu čia... Aš pats nesuprantu. Wow. Aš pats išgirdu. Kiek jis truko daug maž? Kas tas? Statybų tas etapas? Nu, visas. Metus laiko, nu sezonas. Jo, jo. Ir, pavyzdžiui, net iš tikrųjų, kada jau mes ėjom į A lygą, tai aš dar galvojau, ar man reikia eiti. Nu, nes, žinai, turiu vaiką. Jau reikia, nu, ne apie savaitį galvoti, jau reikia ir apie vaiką galvoti, ir apie žmoną, žinai, nu, apie visą šeimą. Ir tas momentas iš tikrųjų man toks buvo, atsimenu, dar atsimenu, kai jo, sakau, keliavo, kas treneris, žinai, bus keliavas, nesako, nu, pamatėjai, sako, bus gerai. Ir aš net iš to, aš galėjau į Jonavą nueiti. Tuo pačiu momentu buvo net... Jau siūlė? Tuo momentu, kai mes, jo, kai mes buvom Hegelmanai ir Jonava, Jonava irgi norėjo išeiti į lygą tą patį sezoną, nu, aną sezoną, jo, ir Hegelmanai lygą norėjo eiti. Ir man siūlė Jonava ir dar pinigų, nu, daugiau siūlė, žinai. Ir įdomu, buvo tas momentas, kur galvoju, apskritai, ar lošt, pirmas dalykas, ar žaist dar futbolą, nes, nu, tipo, dirbu, nu, žinau, kad galiu užsidirbti pinigus, nu, tipo, šeimai mano bus finansiškai geriau nuo to, tos svajonės tap futbolininkų. Mane varė iš tikrųjų vienas dalykas, sužaist už rinktinę. Aš atsimenu, dirbu statybose, taip, taip kaip dabar atsimenu, dirbu ir galvoju, plemba, aš net už rinktinę nesulošiau. Nu, žinai, toksai savi, toksai plemba, nu, tiek metų aš atidaviau, žinai, nuo širdžiai dirbu ir net už rinktinę nesulošiau. Tai man buvo tas toksai dar turiu grįžt, kad, žinai, tokį turiu sulošt bent už tą rinktinę kažką, nu, toks tikslas iškeltas nuo vaikystės, žinai, užsidėta apranga, žinai, toks stiekis ir rašai kažkur. Dabar mitai, tai dabar apie komintis. Tai dabar apie tavo momentą. Aha. Sakau, tai aš galvau net, ar verta man grįžti į futbolą. Ir net turėjau iš tikrųjų tokį kaip ir, po to aišku, jis neįsipildė tas darbas ir gerai pasirodo, kad, nu, nelikau, nes ten būtų pelningas darbas, tikrai. Bet reikėjo palaukti ten kokius 3 mėnesius. Ir atsimenu, to galvoju, nu, blemą galvoju, tai grįšiu į tą futbolą. Nu, jeigu matysiu ten, tarkim, matys kažkoks treneris, nu, neleis manęs. Nu, nes aš net jau pats savim taip, nu, galiu pasakyti, abejojau, ar aš galiu dar, net tą lygų, abejojau, ar galiu žaisti, nes kažkada žaidėm taurę su Hegelmais prieš Panevėžį. Aišku, aš ten po darbo buvau, žinai, visą kitą, bet žaidžiu ir galvoju, blema, viskas, be šansų. Žaidžiu, nu, greitesnė, staigesnė, galvoju, nu, man be šansų, viskas, neįmanoma grįžti į lygą. Tai va, ir atsimenu tada su to Jonava siūlė ir Hegelmanai, įsivaizduoju, ir pavyzdžiui, gruodžio 31 viskas sprendėsi, 31. Aš važiavau sutikti su Jonavos direktorium, žinai, tipo pakalbėti kiek, kaip, ką, nes ten mums buvo gerai žodėjęs, nu, kalbėję buvom, žinai, gerai, nu, ir viską. Ten situacija keitėsi, po to nuvažiavau, aš, nu, šiaip, tipo, kalbėti, bet, nu, aš jau prieš tai jau galvojau Hegelmas, tikrai liksiu, nes taip kažkaip pakalbėjom su kliau. Ir žinai, būčiau Jonavai išėjęs. Ir, nu, kaip klubai skirtingai nuėjo, ką? Ir, pavyzdžiui, dabar va, būčiau Jonavoj. Tai kaip aš būčiau jautysis? Ir atsimenu tą... Zai taip prasimest. Nu, tai... Tai va, tie gyvenimo tokie pasirinkimai. Grįžti į futbolą, negrįžti. Į kurį klubą grįžti? Taip. Atrodo, nori eiti į Hegelmanui, žinai. Nu, bet jeigu, tarkim, man irgi ten būtų pasiūlę daug daugiau pinigų, ne Hegelmanai. Žinai, nu, irgi vėl tu ateini ir sakai, nu, blemba, turiu vaiką, žinai. Nu, tipo, ten taip. Duoda tau daug daugiau, nu, ne daug, tai daug, tai ta, žinai, 500 gal eurų yra jau man daug. Toj situacijai tikrai daug. Ir jeigu būtų davę, tai įsidu, gal būčiau nuėjęs, aš tenai ne. Tai kad sužinojai, kas... Nes su, irgi, va, kaip sužinojau dėl trenerio. Tai iš tikrųjų, tai irgi, nu, aš trenerio nepažinojau. Nu, nei kiek, aš žinau, legendinį žaidėją, žinai, Kaunas, Vilnius, žinai, viską. Ten Vilnietis, tai irgi toks, taip, atsimenu, blema, skirlas, sako. Ką, aš žinau, galvoju. Nu, nebendravęs, neįsivaizduoju, galvau, atvažiuoju, žinai, nu, aš nepažįstu trenerio, dabar tai kardinaliai žinau, kad ta mano mintis net nesamoninga, galvoju, atvažiuos, blema, legenda, žinai, kaip legendos būna, kai kurie, taip, žinai, atvarys čia, tu iš trojkių, žinai, nu, aš žinau, kad dabar nerealu su juo, su to treneriu, žinai, mentalitetu ir visko toks pokalbis, bet tada neįsivaizduoju ir galvoju, blema, kas čia bus, ir žinai, man atrodo, jei neklystu, mes tada rinkdome žemą fulę palošti. Tiesiog, tipo, nu, dirdyra toks. Dirdyras, tipo, į vartukų žaidė ten 5 prieš 5, kas nori ateina ir vakarai slošia. Gal net ir tada po to vienkart skerlą atvažiavo, o gal jau treniruotė buvo, žinai, ir kad, žodžiu, sako, Armanavičius teik, Lekečinskas, man atrodo, ir dar kažką, žinai, po vieną, teikit pas mane pasišnekėt. Galvoju viskas. Prasideda bairičiai. Galvoju, prasideda bairičiai. Galvoju, dabar tai žinai. Bet, nu, iš kart iš pirmo žodžio, iš pirmo, žinai, to sakinio jau matai viskas kitaip, negu kažkokias nesamoningas mintis, žinai, galvoju, prisigalvojęs. Tai, jo, labai, iš tikrųjų,
O apie ką šnekėjot? Apie kažkokį vaidmenį ateitį? Jo, šiaip treneris, jo papasako, kaip jis įsivaizduoja klubą, šiaip kaip aš įsivaizduoju, ką įsivaizduoju ir, nu, kaip irgi, gal net ir kalbėjom apie tą mano laikotarpį, žinai, statybų, gal net, nu, irgi, žinai, kalbėjo, kaip aš viską įsivaizduoju savį, žinai. Nu, reikia tokių pokalbių, iš tikrųjų, kad treneriui supražinai, aš, pažinai, nu, treneris atėjo į tokį klubą, kur va tokį žmo, aš dirbu, Friedrichas dirbo, irgi įmoniai dirbo, nu, žinai, mes, realiai, tai mes, Hegelmanas, tai čia, kaip žinai, būna antras šansas, nu, ta kažkokia programa, žinai, kaip būna ten alkoholikas vartojo ir narkotikus, nu, žinai, tai čia tik tai, nu, mes jau buvom išėję iš futbolo principė. Nu, aš jau pats sakau, vat, kaip ir tu, kaip tau pavyko, aš pats nežinau, kaip man pavyko. Nu, ir tas pavykimas, aš norėčiau, kad šitas, žinai, pokalbis būtų, kai jau kažką ten pasiekiau, žinai, o kad, nu, kad sakyčiau, man pavyko. Dabar tai nieko nepavyko, žaidžiu lygoj. Nu, gerai, nebloga sezona, žinai, bet čia dar iki pavykimo dar yra ką nuveikti. Tai, tai aš pasakau, trenerio Skerlos ir neįsivaizduoju, ką jis galvoja ateidama, žinai, ir su tokiais, kaip mes. Nesiduo, ateini kažkas, darbininkai, žinai, sakai, kaip sunku turėjo būti, bet mums neblogai sekėsi, iš tikrųjų. Tokiai visi, visi papuolėm tą momentę, tokiai, žinai. Pradžioj tai iš tikrųjų kosmosas galvoja bus, atsimenu, su ko mes ten žaidėm. Nežinau, su ko pirmas rungtynės buvo, bet... Pradžia buvo sunkyjom labai. Ne, bet net pasiruošime, žinai. Ai. Nu, galvoju, čia... Ką čia bus, galvoju, žinai. Bijojau vieną, vat, prieš ateinamas vėl grįžimas į tą futbolą. Ne tai, kad bijojau, tik nenorėjau. Vėl, žinai, būt tuo tokiu, kad visi atsidaužys, grįši namo, gausi tipo algą ten kažką, žinai. To eini tik ateit, žinai, iš inercijos, kaip sakau. Iki 30 pažaisi, baigsi ir eisi į statybą, nu, ar ten kažką. Tai va to nenorėjau. Ir va, kas man buvo, kai jau atėjo Skerla, su, nu, irgi ten pakalbėjom, su Klevinsku, su Dainium, nu, ir matos, nu, yra vizija, žinai, viskas, į darbus viskas, nu, dirbam, tikslingai yra modelis, kaip žaisim, ką žaisim, per treniruotę, žinai, taktikos daug, pavyzdžiui, aš taktiškai, nu, tai iš vis, aš nežinau, ar aš dirbęs buvom šiuo taktiškai, ten, kaip pas mums būdavo, sakau, bėg, žinai, bėg, kur bėgt, bėg. Nu, žinai, žmogus prieš tai bėg. Nu, kaip Mariana bent jau laikai, žinai. Bėg, turi daug bėg. O čia paaiškino kartais, kad sako, kad nebėg. Pavyzdžiui, atsimenu, irgi man keista buvo. Gal Kauno Žalgirio atsimenu, pastatė kažkai mane. Ir sako, tu nebėg. Sako, tu čia stovėk. Tau nereik, sako treneris, žinai, pasakyti. Sako, po pirmo kelio, tu savo nereik, tau bėg. Tu čia stovėk tiesiog. Tau reik būti čia, kad nebūtų. Ir pasako, kodėl tau reik čia stovėti. Mm-hmm. Arba jeigu tau reik bėgt, tai kaip bėgt, nuo kur bėgt. Nes bėgt taip, tai žinai, ir šuo gali bėgt taip tiesiai. O reik bėgt kartais biškį taip, mm-hmm. žinai. Tai vat ir treneris paaiškino mum, kaip tai bėgt. O kada grįžo tas jau, žinai, vat, toks, kur tu suvokai, kad ir tikėjimas, ir malonumas, kad blemba, mes čia galim visai padžiazuoti, žinai. Nu, ne po pirmų rungtynių tikrai. Taip, bet mes, gal ten... atsiminė tą momentą, kuriuo toksai, nežinau, gal namo grįžęs toksai pergalvoj. Žinai, kaip, palauk, ar mes nekai su Panevičiu ištraukėm tas rungtynės, kai 2-0 gaudinėjom lygtais išvykoj ir 2-2 padarėm. Mes greit gavom pirmą. Čia buvo tas golas dar. Antrą gražų golą tokį komandinį įmušę. Nauris pasistą padarė. Pirmą Nauris įmušė, o po to va. Tas įmušė, kaip jis? Rikardinio. Jo, Rikardinio įmušė, po to antrą tą tokį gražiai ten įžinę. Ten atitė taką. Ir žinai, tada to, tokių momentų gal pamatai, kad glemba yra ta komanda, žinai, yra ta dvasia, yra ta kai sugebi sugrįž, žinai, iš sunkaus momentų, kai sugebi sugrįž, ir tas mūsų momentas pakėlė. Vat tas momentas, man atrodo, kas žino, kai būtų susiklostę, tam tas varžybas būtume 5 gavę, žinai. Gal ir būtų va tas va, ai, vėl 5, mm-hmm. žinai, vėl prasideda, ta, žinai, mm-hmm. atėjau, gavau, išėjau. Tai ir va tas ir smagiausias, kad sakau, dabar va tie va, šie metai, kad yra ne, nu neblogas ir nais metais buvo komandos rezultatas, žinai, kur pajauti, kad eini į varžybas laimėti, o neini, žinai, tik ale gerai suložinai, nu, nes to neužtenka, eini paimt taškų, dabar, pavyzdžiui, eini kiekvienas varžybas, eini, nu, eini paimt laimėti, eini, net nesakau, kad lygiom eini žaisti, eini su visais, eini tikslu tik laimėti. Aš būtum pagalvojęs, kad va, tarkim, per 2 metus iš... Per kelis, nu, tarkim, per 2 sezonus, per 2 metus, iš pirmos lygos... Čia be šansų. Į lygos antrą vietą.
Tai dabar antra vieta, čia tai žinai, vidurį sezono negali imti. Nu, bet vis tiek, tu matai žaidimą. Jeigu, tarkim, po sezono mes būsim prizininkai, tai čia pelenės istorija kažkokia. Nu, tikrai, nuo širdžiai. Čia, nu, čia retai tai būna tokie dalykai. Jeigu būsim, tai prizininkai. Aš tikiu, kad jais būsim. Bet nenori, žinai, kalbėti prieš, nes šis sezonas labai yra toksai, kad tu gali ir pagal matom, pagal taškus, taip, prastas etapas ir ką tu žinai, gal tu ten šeštas. Aišku, aš to netikiu, širdies netikiu. Ne. Taip gali būti. Nu, bet žinai, čia futbolas, nereik prisikalbėti. Bet va, pažiūrėjau, nu, aš su kiek irgi, nu, ne kartą su daugo kalbėt, kaip taip gavos. Nu, sakau, turbūt niekad nenuleidau rankų, žinai. Nu, tiesiog sportau. Aš net ir kaip pirmoji lygui loždau, nu, žaisdau, pažiūrėjau, eidau, po to net kartais į salę eidau, ten aš, pažiūrėjau, vakarais eidau dar pristraukimų padaryti. Tiesiog, žinai, taip, eini, kažko tik širdy, žinai, giliai, tu vis tiek tiki. Va ta rinktinė, man dabar, žinai, žiūri tas maikės, nu, ir buvo, aš atsimenu, tikrai tas tai labai turiu, žinai, turiu, vat, tikslas, kurį turiu, tai, pavyzdžiui, mano rinktinės tas tikslas, ane, prieš rinktinę gavau traumą, tada dar nebuvau pakviestas, susidok, teina, atsimenu, man baisi ten nugarą pradėjus, teina ten, jeva, sako, šakės, viskas, sako, ten, ilsėtis. Kaip, sakau, ilsėtis, aš netok, žinai, man ilsėtis, tai jau turi būti, nu, nieks, visi sakys, nu, viskas, negali, natūraliai, neįmanoma. Tai, pavyzdžiui, tas, sako, ilsėkis, nesakau, skambink visiems, daryk viską, sakau, ką nori, visiems reikia paskambinti, žinai. Ir tik, va, noriu dar pasakyti, Heilmanuose, pavyzdžiui, mumis, nu, labai gerai rūpinas, tiek Jeva, tiek Tomas, ten, tiek kitas ateina, jeigu pavado, nu, tikrai, ir va, tam momente, nu, ir visos. Mums labai gerai rūpinasi daktarai ir tas, pavyzdžiui, prisideda labai stipriai prie galinio rezultato, aš manau, nu, visa sistema dirba, nėra taip, žinai, treneris dirba gerai, o daktarai atsišniuravi, žinai, belė, žinai. Tai va, apie tą traumą, žinai, irgi tada atsimenu, sako, viskas, ten 3 mėnesius kažkaip sako, tikrai pradžiai jau reikia ilsėtis, po to ten kažką mėnesį jau, žinai, tipo, ir po to kažkoks ten daktaras sako, ne, 3 mėnesius, nebuvo man 3 mėnesius, sako, ten negyjanti, sako, vieta, jeigu, nu, nori, tegul žaidžia, nu, bet, nu, negerai, nu, tipo, negerai, bet, nu, tegul žaidžia, nori, pats nusprendi, žinai, jau, kažkaip, sako, pats sprendi, žinai, nori žaidė, tai, sako, viskas noriu, žybos ten už kelių dienų žaidžiu, ir buvo tas, atsimenu, ir komandai, žinai, ten pradžioj perbalę sėdžiu, sako, jama, jaučiu, kad viskas, nu, žinai, natūraliai, turbūt, sako, nu, ką ten 3 mėnesius, žinai, grįžęs iš pirmos lygos, 3 mėnesius nežaisk, grįši į startą, negrįši, kaip seksis, nesiseks, nu, labai, žinai, galvojau viskas, tada pam ten mėnesis nacionalinė kvietimas. Nu, žinai, toks labai šuolis tarp dugno ir jau svajonės. Labai užtat ir gyvenime, žinai, kaip ten yra tie paveiksliukai, žinai, kai ten deimantus kasa, žinai, aha, ir ten trūksta tiek, kai to deimanto apsisuka žmogus. Nu, turbūt nereikia, žinai, galvą į sieną daužyti, žinai, aklai. Yeah. Nu, turi adekvatus būti žmogus, suprasti, ką gali, ko negali, bet tą siekti maksimaliai ir daryti maksimaliai, kiek tu gali, žinai. Nesvarbu treniruoti, gal kažkas tegul silpniau juda, nu, tu judėk dėl savęs. Kažkas neina į salę, tu eik dėl savęs, žinai. Nes čia tavo kūnas. Nu, šitą istoriją tikrai man, aš, kai tu dabar papasakai, aš jie žino, bet kai papasakai, yeah, dabar, žinai, iš savo perspektyvos, tai iš viso to. Prie rinktinės dar tu grįšim. Aš man, žinai, kad uždaryt dar futsalo temą. Patiko tau futsalas? Ne. Nepatiko. Ne. Iš principo, aš 2 kart Lietuvos čempionas, jau ką, miškai pagarbos. Bet tu žaidėjai už vytį? Žaidęs futsalą? Esu už inkarą, esu žaidęs, kada žaidžiau Stumbre, irgi vieną žiemą jau į inkarą žaidžiau, bet ten irgi pusę sezono turbūt, o dabar irgi vytį žaidžiau. Nu, toks ten mano žaidimas, ten tas vaidmo nebuvo didelis, žinai, kažkoksai, bet man pats principas ne mano. Ne užkabino. Nu, aš matai, aš toksai kitoks. Aha. Nu, ne kažką. Dar tas vytis, nu, jie gerai žaidė, žinai, ten nepaimsi kamulio, nefintuosi, nesivarnės, ten būdo, atsimenu, bėk išbėk, nubėk išbėk, bėk nugarą, bėk šonu, atbėk, negau kamulio, bet tu tik nubėk. Tavo užduotis atbėgti ir nubėgti. Bliam, atsimenu, sėdi, žinai, eik į aikštį, nu, gerai, ne. Nieko, tu įbėk ir nubėk. Pribėk, atbėk ir nubėk.
kartais paim kamulį, bet kai paims kamulį, atris kad gal. Žinai, toksai, ką žinau, ne, gal irgi, jeigu jau į ją įeiti tą salę, ten pilnai išmokti ten tos derinius jų, žinai, mm-hmm. viską, vėl būtų kitaip, gal ir būtų patikę ir tikę, aš nežinau, bet aš tiesiog per daug pirmas dalykas, tai ir nebuvau sužavėtas, per daug ir nenorėjau, o ko aš ten ėjau, ką žinau, sako, ateik. Teik, sako. Tiek tai reikėjo. Sako, ateik, tai gerai, trečianys būsi, sakau. Net po to buvo, iš tikrųjų, Hegelmanose pirmoji lygoj, kad net reikia žaisti su vienais varžybas, o su kitais draugiškas lygtais varžybas. Mm. Ir ten net skambinėjosi, kažkaip man, dar dainius, dar ten skambinėjosi tenai. Varyk tenai, žinai. Jo, bet ko aš ten ėjau, tai aš pats, ką, žinau, ten man po to, ir ten tėvas sako, kad ten eini, nu, tai kam tu save žaloji ten, žinai, taip pat. Tu su to, tu dirbi statybose, tu eini ant žalies, tu dirbi statybose, eini ant salę, kai kiti ilsisi, jau kiti ilsisi, o tu, nors tu dirbi statybose, tu eini dar į salę. Tada eini grįžti vėl ant žalies, tada jeigu tau nėra ten varžybų ar ką, eini į salę varžybas. Nu, čia nesąmonė. Bet va. Bet medalius turi? Tai, pala, ar davė? Ką, aš žinau, nedavė? Nu, tai žiūrėk, dar ir apgavo. Tai gal aš nenusipelniau, gal aš ten nepakankamai. Ne, normaliai aš žaidžiau, jo. Komandos dalis turi. Bet pala, aš uždarėme buvau lygtis. Uždarėme buvau, man atrodo. Vyčia? Jo, pirti. Tai gal pamiršo teikti. A, nežinau, gal ir turiu šitą medalį. Medalį sieną ten pas mane nukabint, trofėjų, kiek nori. Ne. Dėl to klausiu, nes turėjai išsiskirti tada. Lietuvos čempionas, futsal, Ali. Jo, du kart. Ne, du kart. Tai du kart, bet medalį tai vien. Ką, žinai, kažką gal, kažkur ir vien. Klausyk, dar vat, fainas dalykas, kurį esu girdėjęs, tai buvo anų metų Hegelmano, anų man atrodo metų Hegelmano uždarimo šventė, sezono uždarimo šventė. Anu ar užpraeitų? Ne, gal įmonės vakarėlis. Aš nežinau, žodžiu, man sakė, kad sezono uždarimo šventė, kai visi, žodžiu, tūsino linksminasi, patsai kažkur 2 valandas laukė su skerla. Ne, jau čia dezinformacija. Dezinformacija? Ne laukė, o buvom ir ne 2, gal čia kažkas perdada. Jo, bet, pažiūrėjau, aš su treneriu, kaip pasakyti, aš dirbu dėl komandos visą laiką. Nu, aš nebūnu kažkoks įsišokėlis, žinai, kur, ai, čia aš, žinai, kažkas, aš čia kažkas daugščiau už komandą. Tai aš tikrai ir turiu gerus santykius su treneriu ir su direktoriais. Ir su, nu, aš nemanau, kad kažkas yra blogo gerai sutarti su kad ir to pačiu treneriu. Čia galbūt nelabiau į tai, žinai, bet kol visi ten, žinai, šventė šoko viską. Taip, bet mes tiesiog po jo pasikalbėjom, nes buvo momentas, kai aš galvojau, ar gal išeisiu, neišeisiu. Ir, pavyzdžiui, aš pats trenerio, nes aš, pavyzdžiui, treneriui paskambindavau paklausti jo nuomonės, tarkim, būdavo ten kažkas variantas, aš treneriui paskambindavau paklausdavau, ką jis galvoja. Nu, nes jis žmogus ne šiaip, žinai, nu, jis matęs futbolo, jis matęs situacijų daug, daug situacijų matęs, daug žaidėjų turi kolegų, kurie irgi daug situacijų, nu, žinai, jis daug žino apie futbolą tiesiog. Ir aš jo klausdau, žinai, tam patarimų ir tam momente, jo, ilgai kalbėjom, apie kitą sezoną ilgai kalbėjom, apie patį, žinai, mane, apie pusį sezoną, ką reikėtų daryti, kaip ten stiprėti, nu, daug kalbėjom jo su treneriu. Nu, tikrai, nu, tenka, tai, jeigu tu tavo su treneriu kalbėt, nu, labai lengvai vystas tas pokalbis, tai, žinai. Malonumas. Ir tai, jo, labai lengvai viskas, ir toj komandai pas mus labai viskas, taip eina patirta, labai be jokių ten tų jokeliai, žinai, rimtumas, labai viskas, tokia harmonija, ta tokia yra, labai laikų ir vietai, žinai, viskas. Nebūna, kad jeigu reik susikaupti, mes susikaupiam, bet taip. Jeigu galima kažkur ten tampais ir pajokaut, tai mes visą laiką pajokaujam. Ir treneriai patys tą, žinai, kaip neskatina, bet, nu, patys prie to prisideda. Kažkokį bairiukų ten, vėlička, vats, matai, kulviršius daro, nu, per aikštę žmogus. Per visą aikštę kulviršius daro, tai kaip prisideda. Nu, čia yra fenomenas, man skerla ir vėlička yra toks duetas. Aš tau, žinai, pasakyti, kartais draugia, kad kaip jaunystėje būdu, nu, tipo, iššokia, žinai, jaunystėje ir viens su kitu, tokie. Draugai, žinai, tokį jokauja. Jo, visiškai vaibas ten. Jo, fainai, ne, nu pats buvo. Tiesiog, pas mums toks. Labai fainai. Dar iš tavęs ir dabar pradėjo atyčiutis, ne per seniausiai patys Hegelmanai, komanda, per dantį traukt, kad žvaigždėsi.
Negali būti. Tikrai nebuvo taip. Netgi yra laida kažkokia 4-6, kur yra... Kažkas ten kalbino. Kažkoks krepšininkas pasirodo garsus. Jo. Talentas Lietuvos neįsipildęs. Yra uždokumentuota, kai sakot, kad netgi pinigai yra. Ten jokais. Faktas, kad jokais. Bet dabar pajauti tą tokį didelį dėmesį. Yra, jo. Kur... Nu, neslėpsiu, tikrai yra. Ir taip pasakysiu, tai nėra nemalonu. Nu, pavyzdžiui, tu žaidėjas, tu nori būti pastebėtas, žinai, nu, natūralu. Taip. Tik svarbu atsirinkti, žinai, suprasti. Aš, pavyzdžiui, galvoju, pavyzdžiui, irgi ten, jeigu 20 metų ir ten gauna šlovės, nu, kaip jie pinigų šlovės dar juolap, nu, tai kaip jie nepasimeta tame, žinai, nu, čia ir daug kas pasimeta. Taip. Ne, aišku, šia tiek negaunu, ten nuotrauką įdeda. Visas ta šlovė, žinai, tas dėmesys. Nu, va, tu pakvietėjai mane pasikalbėti. O čia jau top. Jau čia yra daugščiausia, ką galima padaryti Lietuvoje. Ne, pajokam, mes labai daug jokavim. Jo, čerka, labai Luka Čerkauska kažkaip reikia traukti į tą mediją, žinai. Nu, jis labai nori žmogus. Jis ir fotografas yra, nu, jis labai nori. Ir šiaip iš vaizdus, garbanas ten pasidaręs, barzdą formuoja. Nu, jis viską daro, duokit jam dėmesio tam žmogui. Ir tada gal nuo manęs kažkaip atšoksi. Bet nenori? Aš pasižymėjau dabar. Čerkauskas, Lukas. Tiesa ar mitas, kad prieš rungtynės Jonavoj Rubinį žiūrėjo tiesiog Veličkos įvartį? Jo, žiūrėjom Veličkos. Rodės, čia telikas, bam, įvarčiai jau eina Veličkos. Bet čia tiesiog jis pajungė prieš... Ja. Šiaip, mokinkitės. Ne, nu, yra, suprantat, kas yra. Nu, yra iš ko pasimokinti, va, kur jūsų esmė. Taip. Nu, pavyzdžiui, tiek Veličko atakui, tiek skerla gynybui. Taip. Man, pavyzdžiui, kas patinka žmonėm dirb, kurie... Jie tau gali pasakyti iš savo praktikos, žinai, ne taip, kad kažkur matė, kažkur, žinai, ten žaidė pirmoj lygoje ir vadovėlį skaitė, žinai. O, nu, žmonės matė lygio, tarkim, ten Veličkos įvarčiai, nu, pasižiūrėk, nu, tikrai daug. Pastikų. Nu, taip, nu, ir jis, pavyzdžiui, kad ir ten įmuši tą įvartį, sakau, jisai eina kalba, mušk taip. Ten, va dabar su Gargždais neįmušiau, tarkim, tai treneris man skerla ir po pirmo kelnio, nu, tie sako, nu, tu... Ten turi būti, žinai, daugiau stengtis. Nu, tau pasako, ką tau tiksliai reikia padaryti. Ir po to, pam, tu padarai ir žiūri. Tik jie iš šono mato. Ir būtų neklausyti kažkokia nesąmonė. Tarkim, su Velička na dieną irgi, nu, dirbom, grinai, pasiėmė. Nu, aš pats paprašiau su Krūžiku, tipo, nu, kartu, eit pasmugiuoti į vartus. Ir jis pasako tokių dalykų, kur, žinai, kad reikia taip įsinešti, bet jis tau pasako, įsinešti taip, nes tas ir tas. Žinai, o ne dėl to, kad įsineš tolimą koją, žinai, kaip ten vaikystėj. Aš manau, va tas labai dar yra įtakoja ir vaikui galbūt reikėtų daryk taip, nes, žinai, kaip, pavyzdžiui, būna kartais gyvenime tau, pasako kažkas, daryk taip, taip. Ir tau atbulins. Kodėl nenori daryti taip, žinai, o čia, kai tau pasako, daryk taip, nes, yra tas, tas ir tas, ir dėl to tau bus geriau. Ir iškart, žinai, į galvą ir darai taip. Tie smugiok, nu daug. Aš, pavyzdžiui, anksčiau vartus nesmugėdavau. Nežinau, kas man būdavo. Aš ir atsimenu. Aš žiūrėjau tave stumbrę. Buvo kažkoks rungtynės. Ir aš žiūrėjau tas rungtynės ir žiūrėjau tavo žaidimą. Tai tu tiesiog priimu kamulį, tu duodu kamulį. Aš sakau, nežinau, kas man būdavo. Man būdavo taip padaryti patkatą, atimt ir atiduoti. Bet čia buvo, ta, žinai, kalta į galvą. Nu, toksai, tada, bet vėlgi, tada to norėjo iš manęs. To iš manęs prašė. Ir aš dariau to, ko manęs prašė. Dabar iš manęs kito biškį nori. Tai aš stengiuos padaryti to, ko nori. Aišku, atim prašo. Kaip tau aplamai A lygą šiuo metu? Labai, labai įdomi, pavyzdžiui. Labai, labai. Nes man, žiūrint iš, kaip, sakykime, žiūrovo pusės ir galios pusės, man tikrai įdomu. Tikrai įdomu. Tu nenuspėsi, kas ką nugalės. Patikėkite, aš pasakau, su tais Gargždais, jį atrodo, vien kartu laimi 5-0, kitą kartą ir viskas. Bet teisybės dėliai, ten 5-0, ten banga visiškai buvo, ten dubleriai surinkti, jie žaidė prieš porą dienų, tai ten tokie, žinai. Kada jiems 5 laimėjom? Kai tavo pokeris buvo? Tai ką aš čia dabar, tas pokeris jau prastas, va, ne. Kažkoks, dabar prašau, mano pokerį nuvertinam, ką tik. Ne, bet, nu, vis gerai. Ne, aš nekalbam apie... Nežinau, kad Davidas žiūrės, tai... Ai, čia Davidas taip pasakė. Nu, tada tai jo labai ten, jo, dubleriai vien žaidė. Bet principas pats, kas yra, nu, konkurencingos komandos. Pažiūrėjom, mes prieš Gargždus praradom, kiek čia, 5 taškus.
Kauno Žalgiris prieš Gargždus prarado irgi turbūt 5 taškus, ne? Vilniaus Žalgiris ten prieš Gargždus išlindo, čia atrodo namie, ne? Nu, jau aš aptik ar paimu Gargždus, aš nesakau, kad jie prasta komanda, bet jie patiniai lentelės daly. Taip. Tai ką parodo, žinai, kad visiems reikia žaist, visiems sunku yra žaist. Tai būtų dar kaip iš vienos pusės malonu, kad ir Jonava atsigautų, iš kitos pusės man tai geriau jie neatsigautų dar, kol mums jais reikia žaist, žinai. Nu, sužaidžiam ir jūs jau ten atsigautų. jūs ten prašau atsigautų. Po manęs nors ir planas. Bet, jo, po mūsų jau gali daryti. Bet labai įdomus čempionatas, nes sakau, kiekvienas varžybos yra nenuspėjamos. Turi, žinai, tą eiti rungtynės maksimaliai visą laiką susikaupęs, maksimaliai atidirbti ir sužaidus geras rungtynės, tu gali ir prieš Žalgirį laimėti, taip. Bet taip pat ir gali ten, kad ir su Tajonova nenurašau, gali ir nuo jų prieš jos pralaimėti. Nu čia futbolas, čia visą laiką ir tas čempionatas šitas, ar anas, bet šimet ypatingai, tai, jeigu net pažiūrėjus tą ribą, ne, tarp ten trečios, antros ir ten šeštos, septintos, tai nėra didelė kaip po tiek turų. Viskas ten įmanoma. Klausyk, man tai įdomiausias irgi dalykas, kai esi aikštėj daug emocijų, daug to tokio nematomų dalykų, vat ir su Nauriu kalbėjau, tai klausiu nešvariausio žaidėjo, žinai. Nu tai jisai įvardin, tarkim, kas yra nešvariausio žaidėjas. Tai tarkim, gali gal pavardėm neminėti, nes tiek dar žaist reikės ar kažką, bet kas, pavyzdžiui, būna tokių kažkokių bairių, prikolų, kur nemato aikštės? Pavyzdžiui, Nauris sakė, kad ten išnypdavo, ten sukinėdavo ten rankas. Nežinau, aš... Ne, aš stiprus, matai, jisai silpnom rankom, jis jaučia, aš nejaučia. Aš statybose dirbęs, tu nepamiršk. Visų pirma. Visų pirma, čia jau. Tai aš apie tos, man labiausiai kas erzina, tie verkimai, žinai. Pats stumia, pats iš alkūnės doda, prilėti veidą ir, žinai, krenta, verki. Nu, man, pavyzdžiui, aš geriau pasakysiu žaidėją, prieš kurį man yra maloniausia buvę žaisti, pavyzdžiui, yra Panevėžio Kazuronis, tas, nu, graikas. Nu, aš tokio žaidėjo prieš tokį oponentą nesu žaidęs anksčiau. Nu, jis yra pats didžiausias turbūt aikštėj, kaip profesionalas, kaip, nu, nežinau, džentelmenas. Nu, ta prasme, mes abu kietai žaidžiam vienas prieš kitą, bet mes visą laiką vienas kitam ranką paduodam, visą laiką vienas kito atsiprašom, užgaunim, blema, nu, nepyk. Aš net iš tikrųjų įsiduoju, aš jiems esu, man atrodo, kelias traumas, vieną kartą pėdą jiems kilo net, man atrodo, per mane. O kitą kartą ten kraujas buvo praleidau, man jis nieko. Bet va, kažkaip, bet aš, pavyzdžiui, labai gerbiu ir prieš jį, nu, jo net nepažįstu kaip asmeniškai žmogaus, tik pasisveikinu, bet va, aš geriau va, tokį skirsiu žmogų, kuris yra kaip futbolo pavyzdys, kaip turėtų būti, žinai, man nepatinka tie dalykai, kai ten verki teisėjų kažkur kažką, nu, ne tas yra futbolo grožis, žinai, įrodyk, žinai, bėg, pavyzdžiui, suvaidintos tos pražangos, nu jo, kaip ir pirmoji lygui ten, suvaidino, aš raudoną gavau, žinai, kortelę. Nu, gal tas žmogus, man buvo labai pikta, žinai, gal jis laimingesnis, žinai, nuo to, jie laimėjo tada tas rungtynės, jo, galėtų sakyti taip, kad tikslas, žinai, tas, nu, kaip ten pateisina, žinai, priemonės jo, nu, tai, bet man tai, man futbolas ne apie tai yra, žinai, kažkam gal tas, aš nemėgstu šitų, tų tokių, kaip pasakyčiau, nu, tokių bairių, žinai, nu, man ne fainai. Nežinau, kad turėjai priešpriešą su vienu žaidėju. Kur? Su gražiu. Jo. Bet vėl ta priešpriešą, nu ką, nu tas momentas, ne, nu, jis, jo komanda laimėjo. Nu. Aš an jo labai pikau. Bet kas, aš jį pažįstu kaip žmogų. Nu, aš dar buvau, ta prasme, labai mažas, aš jau jį pažinau, žinojau, žinai, kaip vyresnį tokį. Ir aš pikau labai, labai labai stipriai, o pikt moku. Jau kaip pykstu. Bet irgi ten po to pasikalbėjom, nu, ir viskas, nu ką, negražiai, bet... Jis laimėjo, jis taip supranta gal tą pergą, bet ko istorija žaidėm po to lygui. Nu ir irgi jis, pavyzdžiui, man pats pasakė, kad jis mane norėjo, aš tiesiog prasimėjau, norėjo mane nukirst, grinai. Sako, norėjau, o aš įsidodėjau situaciją, aš peršokinėjau, norėjau išvengti, peršokinėjau jo koją, užminėjau jam ant kojos ir žiūriu, nu aš natūraliai parskrindai į mane, žinai, nu neturiu kur šoku ten išvengti, beleka. Bam, vos lėčiau pėdą ir jis pradėjo žviegt, žinai, riekt. Man jau vėl atsisuka tas animetai, aš jau viskas raudonas ir žiūriu, man kortelė dar geltona. Nieko nesuprantu, mane nukirs norėjo, žinai, nu tokia situacija. O tai, palatai, kas įdomiausia, toj situacijai pasirodo, po tos teisėjais kitais, jie norėjo man svarstę, ar nereikėjo man to situacijai raudonos parodyti kortelės. Jis tai būčiau vėl raudoną gavęs kortelę, nėjo. Aš nežinau, viskas. Man, asmeniškai. UFC.
Ne, niekados. Futbolė neturi to būti. Ir ypač prie žmogų, kurį pažįsti, žinok, tai negali taip elgtis, bet. O jam koja lūžo pasirodo, jis po to jojo. O tai tu net nepajauti kaip... Aš jam biškį lėčiau, nu, pavyzdžiui, tai pėdas kilo. Eik tu savo. Jojo, ir, pavyzdžiui, tada jis ir mano tėtis, ir jisai, nu, ir vėl, žinai, mes kaip ir piktienio, žinai, ir jisai siunčia nuotrauką su gipsu, tėvui mano, žinai. Ir aš sakau, ką čia, negali būti, nu, ir jis išėjo iš trumptynių, žinai, iš karto galvojau taip kažkas. Nu, pavyzdžiui, man irgi yra pėdas kilus kažkada, žinai, kaip skilo, pašokau į viršų, nusileidau ir skilo. Nu, stresinis lūžis. Taip. Tai aš dar po to šešias minutės, šešias berods žaidžiau dar. Žiūrėjau čia nesinai tą video, kaip žaidžiau dar su pangoniu to draugu, lygtis jo su panga. Žiūrėjau, kaip, žinai, risnoju su viena koja, nežinai, aš tai ką kovotojas, nepasikeisiu, žinai, man nieko, pašoku. Ir žinai, toliau reikia varyti. Dar vienas iš nuotykių, kad kažkada rungtynės reikėjo atsinešti aprangą, man atrodo, visi balti buvo. Sako, Vilius šiaip labai pareigingas, sako, visą laiką viskas susidės. Sako, vieną kartą buvo atvejis, kai ne tą aprangą įsidėjo. Man atrodo, visi balti buvo, tu mėlynas buvai. Tai keli yra buvo atvejai. Esu su Vilniaus Žalgiriu per savo berods net gal gimtadienį įsidėjęs ne tą aprangą. Ir aš žinai, būna ir visa laimė, kad aš, pavyzdžiui, visą laik duodu savo aprangą, nes būna arčiausiai durų sėdžiu. Ir mano aprangą paima, nu nešinėti įsijam. Ir aš žinai, įsitraukiu tą, ateina ten Arminas, žinai, jeigu čia tas momentas. Ateina Arminas ir sako, tipo, aprangą duok. Ir sakau, kokią nori, baltą, mėlyną, tipo bairių, o įsidėjęs, berods tik baltą. Nu, spalvas, žinai. O aš bairių, tipo, nu tai tą duok, sako, kur parašyta. Ir aš jam duodu tą kitą, kurios nereikia. Ir jis man, žinai, sako, kas čia duodi? Duok tą. Ką tu čia, sakau, bairuoji, žinai, tipo, nu, ta apranga. Nu, ne ta apranga, sakau, pažiūrėk, visi įsidėjo. Ir taip atsisuku visur kitą apranga, žinai, skabinė. Tada greit draugui, draugas atvežė ir laimėjomės tada prieš Vilniaus Žalgirį, jo, laimėjom. Mm-hmm. Ir pasak Skerlas, Skerlo treneris Skerlo mano, kad būtent nuo ten prasidėjo viskas. Tas koks mechanizmas susikūrė. Čia Skerlo treneris pasakė? Apie Vilniaus Žalgirį, kad laimėjom? Jo, kai nugalėt NFA toj aikštėj. Galbūt ir tos rungtynės, jo, bet kalbant, aš galvoju, gal Panevėžio, nu gal ir tos. Nu, žinai, čia galbūt laimėti prieš top klubą, žinai, vieną iš tų lyderių yra tas turbūt momentas, kada yra dar vienas buvęs atvejis po tokį irgi, Dainavo irgi palikau, bet leido žaisti ten teisėjai, viskas ten gerai, nu kažkaip susitvarkė. kažkaip susitvarkė. Jo, jo. Aš dar atsimenu, žinai, ką, o nebuvo taip, kad Gavi irgi buvo kažką palikęs antrą. Tai žiauru buvo. Tai čia, tai mano tai palikimai, tai nieko, mes įsisprendėm ir žaidėm su normaliom aprangom, viskas gerai, o Gavis žaidė su balta maike, be jokių emblemų, be nieko, ta maike, nežinau, ten iki kurios vietos, kai maišas, ir numeris su izoliacija užkliuotas. Nu, žiūrim ir gėda, žinai, žiūrim ir patiem gėda. Aš tikiu, ten... O daryti nėra ką, nu ką daryti. Aš žvengu tiesiog, aš atsimu nuo širdžiai. Ir jokiu... tu įsivaizduo, jis žaidžia, jam bam, numeris nukrenta. Reikia jam išėti, žinai, suprakytau, jam reikia išėti. Vėl numerį iš naujo klyvoje. Ten žiūrėjau. Ir jis dar, man atrodo, ar gola, ar asistą. Man asistą jo į gerą tokį padarė, aš nu, iš tolį įmušiau, ten tokį permečių vartininką. Irgi žiūrėjau tą momentą šakis. Makė tokia kabo. Bėgioja, benam, nu toks, žinai, atėjo su draugais pilošti. Žinai, ir vienas ištraukė, sako, im baltą maikę. Aš tiesiog dabar atsiriniu vėl tą vaizdą. Jo, ten gerai. Eik, savo. Klausyk, visi žino, kad Vilius sada labiau džiaugiasi už kitus, o ne už save. Už krūžiką. Už krūžiką labiausiai. Už krūžiką labiausiai. Bet kas yra rimtai? Įmušį įvartį, bet dabar pas tik paskutinį metu mačiau su Gargžduose ir dar kažkur. Su Kauno Žalgiriu labai džiaugiausi. Nu, va tas buvo, nes ten buvo tas. Jo, bet tas, pavyzdžiui, tas įvartis šiaip, žinai, patys maloniausiai yra pergalingi, žinai. Uh-huh. Pavyzdžiui, tas įvartis Kauno Žalgirio, žinai, paskutinėm minutėm, ypač tingiai prieš Kauno Žalgirį, vis tiek yra tokia, žinai, nu, ne tik, kad priešpriešą, bet, nu, derbi, žinai. Įmušė tą įvartį, nu labai daug emocijų buvo, bet vėl įmušė tą įvartį tuščias tribūnas. Nu, žinai, nu, ta realybė, žinai, įmuštum Lenkijui tokį įvartį, susizdoj, bėgtum ten dar, nežinau, kas ten darytas, jau ten tai nešiotų po varžybų, žinai, plotų. Nu, yra čia tas niuansas kaip niuansas, bet, pavyzdžiui, šiaip, man net aš ir komandai kažkam sakiau, kažkam iš užsieniečių, man sakau, nelabai patinka įvarčiai, kai įmuša įvartį ir bėga džiaugtis ten kažkur, žinai. Jo, nu gali nubėgti po to ten šeimai savo kažką ten pamajot, padėkot ar pas trenerius nubėgti, bet man ten tie tokie
šona komanda, žinai, tipo, gaudykit mane, aš dabar čia jau bėgu, žinai, jo, kažkur. Jo. Nu, čia kiekvieno reikalas, kaip džiaugtis. Aš, pavyzdžiui, visą laiką noriu padėkoti komandos draugui, žinai, kuris atliko perdaimą ar kartais, kuris ten perėmė kamuolį ar vidury, žinai, gerai sužinu, nes jis prisidėjo tiesiogiai prie to įvarčio, žinai, aš tipo jo įmušiau mano pavardė, žinai, bus statistikoj ir tas kartais va irgi, nu, kartais tu įmuši įvartį, nors tu, ale, nu, tu čia jo įmuši įvartį, bet kitas daugiau prisidėjo prie to įvarčio, bet jo visi pamiršta, žinai, futbolas toks, nu, neteisingas kartais atrodo, tu gali nebūtinai geriausiai žaisti, bet jeigu tu įmuši įvartį, tai tipo kaip ir geriausias, bet iš tikrųjų tai taip nėra, žinai. Ten niekad nenorėčiau būti gynėjų vidurio. Gynės, daužai, žinai. Ir tipo kažkas muša ir jis jai geriausia, ale, žinai. Nu, net yra daug, bet turbūt visuose sportuose yra, ta, žinai, neteisybė kažkokia. Tai bet, va, pavyzdžiui, ypatingai, va, Kružikas, tarkim, įmušė, tai tikrai labai džiaugiausi. Šiandien sakau, tu išmok džiaugtis, nes, nu, reik džiaugtis, kad nesidžiaugsi, nu kas. Nesidžiaugsi ir neteis. Turi, žinai, to norėt, iš emocijos, iš širdies, žinai, to reikia. Aistra turi, be aistros šiaip, žinai, tiek sporte, tiek gyvenime, nu jeigu aistros neturi gyvenimui, nu tai ką, vaikščiasi tom užverstom akim, žinai, be aistros, kiekvieną dieną, žinai, turi eiti su aistra, žinai, kažkokia ten su meilė, jeigu nėra aistros gyvenimui, tai ką tas gyvenimas, žinai, kam, nu, taip ir sportas, jei tu jam nejauti aistros, tu žinai, tas, pavyzdžiui, nu koks va, paimk vežą, ne, nu aš nežinau, futbolistas kaip futbolistas, žinai, aš nesakysiu, kad mano pavyzdys futbolisto, žinai, bet, pavyzdžiui, emociškai jo užsivedimas, jam žmogui turbūt, jei neklysiu, 37 metai gal kokie, nu kažkas tokio, 35 tai tikrai, kažkas tokio, nu ta prasme, jau metasi futbolininkas, bet kokį jis emociją turi, kokį norą įmušti įvartį, tarkim, ir mum įmušė jis įvartį, nu jis dega norą įmušti įvartį. Ir tu realiai, nu, tu turi degti norų įmušti įvartį, kad tu įmuštum, turi įmedžiuoti, žinai, ir džiaugtis tuo, pažiūrėj, įmušę, bėga, rėkia, žinai, nu, aš, pažiūrėj, prieš gražus, jas labai tokios klampios rungtynės, nu, žinai, nefainas, įmušiu tai įvartį, nu, man šakės, nu, man, aš džiaugiu, žinai, nu, aš rėkiu, man pikta ir džiaugsmas kartu, žinai, jo, toks yra... Didelis, labai emocinis, toks pliūpsnis, žinai, atrodo, tu gali būti pavargęs, bet tą momentą tu iškvėpsi paskutinį orą, žinai, atrodo, iš giliai įstumsi. Jo, man ir reikia džiaugti. Šiaip dėl džiaugsmo mėgėjai pažiūri kartais, kaip džiaugiasi, nu, nes jie žaidžia, žinai, futbolą ne dėl pinigų, ne dėl kažko, nes džiaugiasi, nes myli, žinai, nes nori. Tai va kartais, aš, pavyzdžiui, irgi, nu, nejau tik šiais metais, ten su kolektyvu, kaip pasakyti, su draugais pažįstamai, žinai, nu, žaisti. Bet šiaip aš visą laiką eidau, bet šiais nejau dėl traumų, žinai, tikimybės tiek, kai dar nori kažką pasiekti, nu, apmaudu būtų gaut traumą, žinai, žaidžiant su pažįstamais draugais. Tai šiaip, o šiaip aš visą laiką eidau, nes, pavyzdžiui, kai ateini ten, ta tokia pajunti biški vaikystė, žinai, tokia, nu, džiaugsma, tokie. Sentiment. Jo, toks yra, kur žmonės bėgs, liežuvis iškris, bet bėgs, rėks iki negalėjimo, viens ant kito rėks, jei blogą patsą padarys, žinai, iki raudonumo, iki užkimimo, žinai, o kartais pažiūrė, nu, tą aukščiausią lygą, pažiūrė, va, irgi suvežom po varžybų, kalbėjom, žinai, paskambinom, tai atrodo kitiems, žin, supranti, tokie, na, lygiam, gam, laimėjom gerai, žinai, nu, taip, kam to reikia, tas nevežo tavęs išeik ir rask vietą, kas tave veža, žinai. Veža. Dabar dar pabaigai biškiai apie rinkti, nes... Jau baigiam. Tai dar gal dar baigsim, gal dar ir rutulios kažkas. Kai debiutavai rinktiniai, tu man pasakai, kad vat, irgi gerą mintį, kad kiekvieną kartą savo nori kažkokia tiksla kelia, ne? Debiutavai, dabar išbėgti į aikštę, dabar tai mušti vartį, tai tavo to jau aiškus kitas tikslas, kitas targetas. Papasakok apie mane, kai iškvieči klubą, ką iš klubo į rinktinę, ką daro žaidėjas klubui? Yra kažkoks tradicijos? Ai, nu tai mes, ta prasme, tradicijos, tai mes čia patys susikūrėm, žinai, nu tipo, pakvietiš tai į rinktinę pirmą kartą, tu čia dėkot komandai, nes, sakau, komanda yra, tu įmuši įvartį dėl komandos, tai pakvieti į rinktinę dėl komandos, tu jai nori būti individualus, išeik iš sporto, iš futbolo, iki individualų sportą, nu individualų, žinai, tu pats už save nori kovoti, tai turi ir atsidėkoti komandai, tai mes tortus ten perkam, žinai, gerim, nu, tortus su limonadu, kaip pasakyti, žinai, kažką tokio, nu, tiesiog, toks privalomas dalykas.
Aš dar klausiau, irgi, kai mes filmavom, tai va, irgi įdomu dabar išgirst. Kai tu atvažiavai jau į rinktinę, pirmas tavo kvietimas, nežinau, klausiai jau bičiulių, kurie gal rinktinė yra, kaip čia elgtis, ką daryt. Atsimint tą jau pirmą atvykimą į viešbutį. Jo, atsimint, gerai, su Dapku važiavom. Tai va, baš draugas Dapku, žinai, kartu važiavo, tai vis tiek toks, nu, žinai, toks, ne viens įeisi, neatsistosi ten į tą, žinai, plazą, tipo, yeah. Kur čia, ką daryt, žinai, nu, teina, einam pasveikint, tas anas. Nesu ten kažkoks teliukas, kur ten reikų žankos vedžioti, tikrai nesu, ten ir viens būčiau prasitrypęs kažkaip, bet vis tiek tas toks. Juolab, iš kitos pusės, nu tai rinktinį gerai, aš nepažinau ko, Fedis nepažinau, Noviko, ten Šetkus, nu kelių žaidėjų, žinai, ten didžia daugumą, nu kur užsienį kas žaidžia, čia kas lygų, tai ką, aš su pusė augęs, keli vyresni irgi, žinai, nu toksai. Nėra, žinai, svetimų kažkokių vilkų būrys, žinai, kur įmetė dabar čia jau tavėje, žinai. Visi irgi nori tai kuo geriau priimti, nes tai gerai priimti, žinai, tu įsiliesi į kolektyvą, nuo to bus visiems fainiau. Taip. Žinai, geras kolektyvas, tikrai ir gerai priėmė, padainavom, viskas normaliai. Ką dainavai? Ta... Gražiai dainavau. Negaliu, nedainuosiu, aišku. Ne, tai jau daina. Ta, tipo... Grįžau namo, kai saulė jau nusileido. A, nu tu gražiai. Jo, dainu. Bet gerai. Viena, aš sakyčiau, kad ką matęs, tai geriausia. Blemba, o manęs turbūt nebuvo tada. Nebuvo. Labai. Yra kažkur video dar. O, tai reikės pasigalinti. Bet normaliai, ja. Šitą dainą dainavau, žinai, kur susidavo kokioj trečioj klasėj per kalėdinį žibulėlį. Tokią dainą. Atsimenu. Vėl ant sentimentų. Ja. Klausyk, padarvo atėjamas dalykas. Po rungtynių Turkijoj, jau kai... Nu, žodžiu, grįžom į Rubinę. Nu, iš esmės, įvienausias, kaip ir pasakė, atsisveikinimo kalbą savotiškai tarp eilučių. Ir man pasakė žmogus, kuris buvo kartu su manim rinktiniai, šonio stadėjo, nesužydėjais, bet pasakė vieną mintį. Ir aš noriu tas paklausti, ar čia yra tiesa ar netiesa. Kad sakė, Vilius iš esmės, nu, visą laiką yra perfekcionistas, darbininkas, darboholikas, viskas tvarkoja. Ir sako, vat būtent po tos kalbos Turkijoje, kai Ivanauskas sakė, kad už rinktinę turi žaisti kiekvienos, bent jau lygos lyderiai, kiekvienos komandos lyderiai, sako, jisai dar labiau, kažką dar dadėjo, sako, jis dar labiau pasikeitė. Yra kažkokia racija su to susijusi, ar čia tiesiog kažkokios aplinkybės sukrito? Buvo tau kažkas įstrigę mintį iš Ivanausko žodžių? Jo, iš rūpų pasakė, kad tie, kas žaidžia tą lygoj, turi dar būti didesniais lyderiais. Nu, tai jeigu nori, nu, iš tikrųjų, jeigu tu nori kažką, tai turi būti. Aš nesakau, kad aš lyderis, nes jie gal, ta prasme, nenoriu čia išskirti savęs iš visos komandos kažkaip taip, bet noriu kuo daugiau, maksimaliau prisidėti, nes nu, tas gali man padėti. Nu, tu įsivaizduok, jeigu tu žaidė lygoj, nu, tu vienaip gyveni, bet jeigu tu sugebi išvažiuoti į ūsienį, tai kiti pinigai, viskas kitaip, nu, tai gali gyvenimą savo pakeisti. Tai aš nežinau, kiek ar tai trenerio žodžiai tą pakeitė ar ten kažką, bet... Nu, jo, treneris iš kurio akcentavo, kad turi būti lyderis, grįžkit, sako, į savo klubus, ten išvardino keletą žaidėjų, sako, ir dar labiau turite save bandyti, nu, taip. Iškelt, nežinau. Nu jo, bet asmeniškai savo. Bet man, galbūt ne trenerio čia buvo žodžiai šitai labiausiai, nu, gal ir trenerio kažkiek, bet aš kai pamačiau lygių skirtumą, pamačiau, pavyzdžiui, stadionus vėl, nu, pavyzdžiui, kaip po Airių grįžau. Nu grįžti tu, ten stadionus fanais grįžti į sintetinę maniežą NFA, žinai, nu yra skirtumas. Ir tu žaidi ten prieš turkus vėl, ne, tu matai kokie lygio žaidėjai. Pavyzdžiui, net gal kitaip dar, net po turkų, kaip pažadžiu prieš turkus, iš vis buvo toks momentas, net irgi kalbėjau su kažkas, sakau, iš vis žaidžiu ir numatau, nu kosmų, nu žiauriai geri žaidėjai, didžiulis yra atotrukis tarp jų ir mūsų, žinai, ir ar yra tas... Žinai, kai tarkim, tu dirbi darbą, tai tu nori pasiekti top, žinai. Yeah. Ir, bet jeigu tu matai, kad tai neįmanoma pasiekti, nu, tai kitai sferoje jisai ieško, žinai. Ir tai grįžau ir taip irgi buvo toksai kažkoksai blema, nu, sakau, čia be šansų, nu, ta prasme, antiek yra, žinai, skirtumas. Bet tada vėl tu save užkuri, blema, nu, biškiai, jeigu aš dar laiptelį, nu, dar kažką geriau, žinai, žingsnis po žingsnio. Nesakau, kad ten eisi lygų su lygų, bet čiut geriau jau, žinai. Ir taip, palauk, nu, tai apie ką mes kalbėjom, ėjom su augiu pasivaikščiat po turkų varžybų, išeinam, žinai, dainam turkų viešbutį. Tiesiog atsitiktinai einam pajūriu ir dainam turkų viešbutį, žinai. Nu,
ten kokios mūsų ten tos mašinos, žinai, ir tokios jau, žinai, ten tikrai ne top. Žiūrim, žaidėjai lipai kokias mašinas, nu, naujausius mersus, žinai, ir tu toks pasižiūri į šoną, yra dėl ko stengtis, supranti, jie irgi futbolą žaidžia. Reikia nepamiršti, jie irgi žaidžia futbolą, tai, nu, geriau tai daro. Tiek gal nebus gerai, jau nepasieksiu tiek, bet kažkiek galiu. Tai va. Gerai, gera mintis. Žiūrėk, aš dar biškai apie tave kaip asmenybę. Girsi? Žinau, kad kai pradėjai draugauti su savo dabartinę žmoną Pauliną, neužilgo po to, kai pradėjo draugauti, kojas susilaužys. Jo, pėdas kilo. Ir tave jinai turėjo vežiuoti ten į ligoninį, treniruotis. Jo, šis, šiaip tas visas pėdos kilimas, žinai, įsido su Upstu ir Dapku, mes, nu, buvom komandas, jo, buvom visi, jo, visi kartu buvom. Ir susiplanavom, tipo, su draugiam dar tada važiuosim ten į sodybą, žinai. Aš kaip tik susiradęs draugiam, tai, tipo, varysim čia kartu, žinai, ta. Ir po to karto prieš varžybas neplanuoju, nes man lūžo pėda. Mhm. Ir tada atsimu lūžo pėda, ir ką mes ten draugavom mėnesį gal laiko, žinai. Ir jinai ten rūpinasi manim tikrai, tą pėdą laikydavo rankui paėmų, žinai. Ir šiaip toksai, žinai. Nori, žinai, kaip pradėti draugauti, tai nori visur kažkur kažką lieka, kažkur kažką daryti, o čia, žinai, pėda skilus su ramentais. Ką? Nieko, žinai, nieko negirdai. Jo, padėjo labai daug, iš tikrųjų, padėjo. Šiaip, vat, norėčiau irgi žiūrės tėvai, žmona, žiūrės, žinai, artimieji. Iš tikrųjų, nu, tas šeimos pagalbai, nu, jie turbūt, tu, aš pats kartais, ne, dabar, kai turiu ypatingai dukrą, tarkim, jei matyčiau, kad taip skauda, nu, tikrai skauda futbolą žais kartais ten kojas. Psichologiškai būna, nu, kažkokio, nu, grįžti po pralaimėjimų, jeigu, nu, sunku, tai aš, pavyzdžiui, neleišiu, nu, mažyti, aš, pavyzdžiui, mažas, būdavau, verkdavau pralaimėjęs, nu, man tiek būdavo, žinai, svarbu, nu, aš verkdavau, negalėdavau susitaikyti, po, nu, turiu laimėti, man tas futbolas, nu, žinai, nu, tiek viskas būdo, tai, pavyzdžiui, nežinau, nenorėčiau, kad turbūt mano vaikas tiek pergyventų, tiek patirtų, žinai. Tai, pavyzdžiui, vat, mama kokia, ten tėtis, tai jo, vis laik futbolę lydi, žinai, ten padėkoja daug, žinai. Mamai turbūt tiek daug nepadėkoju, žinai, kiek jinai iš tikrųjų aš neįsidoju jos, kur grįžta ir dar brolis lankydo, grįžta ten kojas belia kaip skauda, nu, čia to vaikas, žinai, jam žiauriai skauda. Tai vat, noriu, vat, tai šeimai iš tikrųjų labai padėkoti ir žmonai, mamai, tėčiui, ten broliui, nu, visiems, negali išvardinti visų, bet kiekvienas, žinai, yra. Pavyzdžiui, nu, sakau, man labai malonu, kai dėdukai pradėjo domėtis, žinai, močiutė su dėduku, kita močiutė, žinai, anksčiau nebūdavo to, dabar, pavyzdžiui, labai domisi ir man patinka, žinai, tas, pavyzdžiui, paskambina, parašo žinutę, žinai, sveikinu su įvarčiu, nu, tas labai yra fainai ir tai, va, tas šeimos palaikymas, va, žmonos, tuo metu draugė, jinai buvo, irgi labai buvo svarbu. Traumose, pavyzdžiui, tėtis mane, sakau, tėtis ten iš vis į Vilnių vežiodo pas daktarą, tiesiog, žinai, gerai ten galėdavo tai padaryti, bet, nu, daug darbo įdėjo ir tėvai, kad būtum čia ir aš, pavyzdžiui, prieš varžybas visą laiką, prieš varžybas pagalvoju, kad einu į aikštę ne vien dėl savęs, žinai, bet einu, kad ir jeigu man bus gerai, tarkim, kažką daugiau pasieksiu, tai ir mano šeimai tikrai nuo to bus gerai, žinai, visiems bus gerai ir kad buvimas šiandien čia, tai nėra tik mano, žinai, vieno, kad aš čia pats paėmiau, pasiekiau jūs čia, žinai, nu, jie man padėjo visi, žinai, prisidėjo prie kiekvieno ten dalyko pastabom, ten, kaip pavyzdys, ten brolis to žaidimų viens prieš vieną, ten perdaimais, žinai, charakterį ugdyme, nu, ten, nu, kiekvieną, žinai, labai prisidėjo, tai nėra. Aš futbolė tai nesu tik aš, žinai, kad tai viską padarė. Visa šeima, žinai, prisideda. Tai man labai didelis. Ačiū, šeima. Nes aš norėjau vesti link to, kad tu žmogus tas, kuris tu eisi padėti. Tu eisi kažkam padėdinėti, suteikti pagalbą ir tau pačiam, sako, reikėdavo perlipti per save, kad kažko nuo kito pagalbą pasimė. Nu, tai aš toks nesuprašytojas pagalbos labai, aš pavyzdžiui, nu, kad ir dabar, tarkim, mašiną palikau mane, žinai. Na, aš neprašysiu, kad man ten iki mane, nu, 14 kilų, ten davažiuot dviračiu, nu, tai aš šoku ant dviračiu ir nuvažiuoju su dviračiu, žinai, pasimt savo mašiną. Nu, aš toks, kam kažką apkrauti gyvenime, žinai, jeigu galiu pats pasidaryti, pasidarysiu pats. Pavyzdžiui, ten kiti vertina, oi, čia man žmona arbatos padaro. Ką aš žinau, aš noriu arbatos atsistoju ir pasidarau tą arbatą. Yeah. Nu, tipo, nu, toks, jo, nesuprašyti, tiesiog. Bet ko prašau? Bet. Vieną dalyką, ko prašau, ir žmona galėtų geriau tai daryti, pėdų masažą. Pėdų masažas turėtų būti daromas geriau ir dažniau. Ir iš tikrųjų, jis čia pati tą pėdos kilimą, pradėjo man glosyti tas pėdas ir taip mane.
Pavyzdžiui, va, mama, man pėdas, po to irgi žiūrėdum, mes ten, ten nu, realybės šau, ten X Factory, ar ten balsą, ar dar kažką, tai irgi pėdutės, cik, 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 masažą. Žinai, faina tas rūpestis. Tai aš kad faina. Dar yra atvejis, kad kai važiuoji taurės finalą, su, biškai supykai ir pradėjai burbuliuoti dėl smulkmenos. Yeah. Čia labiau klausimas apie tai, nes cituoju, kad senatį turbūt susikalbėti neįžiūrėjau. Tipo bambeklius, ne? A, ir pas tai tas dalykas? Be reikalo nėra. Tegul žino. Jeigu yra bambėjimas, reiškia jis vietoj ir laiku. Dė, tai ką, jos turės finalą, jis važiuoja į turės finalą. Uh-huh. Visos mintis nuturėtų. Dar pasakysiu apie turės, jis vaikštau prieš turės finalą, aš visąlaik su šuniu, žinai, vaikštau. Nu, kiekvieną dieną beveik vaikštau su šuniu, dabar jau senas, tai kartais biškai mažiau. Vaikštau, visąlaik einu tą pievelę, visą laiką, o ten buvo dobė. Ir aš bant tą dobę koją, bam, čiurnai susukau. Primės, rytoj finalas. Bet žinai, nu, biški nutino, bet taip prisimenu, čia dabar šoko į mintį, žinai. Story. O tada lėkiu įsidoji varžybas, nu, žinau, futbolo varžybas šunų vimtai negalima. Aha. Ir ten kažką draugė važiavo su draugė, draugės šunį sugalvojo pasimt. Man skambina, aš jau prie Panevėžio, žinai, tipo mintis turėtų būti varžybose. Ten dėl to šunio kažkas, tai priims, nepriims, iš kur sužinuoja čia dabar kažkokį chaosą kelią. Lemba, galvoju, man finalas, palauk, ką tu darai, žinai. Nu toks. Ai, moteris. Bet tada laimėjom geriausios. Tai žiūrėk, reikia daugiau šunų reikia imtis laiką. Jūs daugiau skambinėti. Dar man labai įdomu, kokia baisiausia tavo trauma futbole, kokia yra buvę? Tarkim, kažkas gal būna nokautą patyręs, kažkam. Tai nekart esu. Esi? O, jas. Pavyzdžiui, per pasiruošimą po pirmos lygos į lygą, savas iš kelio pajungė. Mm. Taip neblogai, nu bam, viskas gerai. Ten, nu, biškį taip, žinai, pagulėjau, atsistojau, viskas gerai. Po kiek ten mes labai greitai atkitės varžybės žaidėm su Kauno Žalgiriu, su Linu Pilivaičiu. Kai daviau galvom, tai žinok, kai daviau su smilkiniu, žinai, tai per kelias dienas du kart pasikirtau, atsistoju, kažkaip sakau, vis, nu žinai, iš toks tipo, viskas man gerai, čia nieko nėra. Dabėgu iki vartų kažką tenai, blemba. Dviejai vartai. Ne, ne, tirpsta, žinai, lūpa tirpsta. O. Ir taip, taip liežuvis tirpsta, čia taip. Kažkaip tirpsta viskas, liomo, taip žiūriu, ranka tirpsta, viskas tirpsta, žinai. Tada sakau, keičiam. Tai taip nefainai tas toks buvo, jo, jo, būnu. Tai va, tu tokiu, aš matai, iš savęs nesaugau, iš tikrųjų, nu, ta tokia mano ir specifika, aš negaliu save saugoti, nes, nu, jeigu aš save pradėsiu saugoti, tai dalį savęs prarasiu, nu, tas toksai, yra kažkas žaidėjai, kurie, jo, kitaip žaidžia, bet jie turi kitų savybių, mano viena iš savybių, ta, turbūt, kad savęs nesaugau. Dvikova, žinai, viskas. Nu, nesaugau savęs, tiesiog kitaip negalėčiau. O traumų daugiausia didžiausia, aš daug smulkių turėjęs, žinai, tokių, kur, tokių nesamoningų, kur niekam nebuvo, kaip sakau, va, tarkim, nu, čia pilvas plyšęs. Nu, niekam nebūna tokių dalykų. Ten nu, rūmuot plyšęs kažkaip nesamoningai irgi. Nu, labai retai, pas mane tokios kažkokios mistinės. Bet aš daug stengiuosi, vasalį daug dirbu, kad jų neturėčiau. Yeah, dabar it makes sense. Nu ir tipo, tarkim mane, va, dabar du sezonai, nenori prisikalti. Buvo jo tų traumų, kaip ir prieš tai minėjau, ten, kad net nugar, nu, ten galėjo ten bos ne baigtis, bet išvengiau tų tokių, dėl ko turėčiau sustabti. Tai tarkim, trauma gerai, yra toks dalykas podagra. Žinai, kas yra podagra? Tinsta sanarys. Nykščio, o čia sanarys pradeda tin, žinai. Zizdo, nu aš negeriu, ten būna nuolaus, ale, Po to ten sakė genetiškai labiau, bet ten nuolaus, norėbaus maistą, nu viską, ko aš nedarau. Bam, tinsta man, susidoja. Ištino kaladė, reik žaist varžybas, irgi, nu, į Butsą, vos Vilnių Žalgirį, tai žaidėm pirmas varžybas anos sezono. Suštinusiu, aš vos į Butsą įsidėjau. Treneris irgi dar Lipnevičių liepė apšilinėti, nes, nu, sakau, greičiausiai tai negalėsiu. Ir kažkaip, žinai, išeini, vaistai, adrenalinas, užsimiršti, bet kai gavau į tą koją, mušiai vartus ir užstačiau tą koją. Ten jausmas toks, kad tavo sanarys ištvinkęs ir jame, nu, kaip atrodo, kad skilė būtų, žinai, toks skausmas toks atskilus ta vieta. Uf. Nu labai, tai va mano traumas, nu va padagra. Ir aš šitą padagrą kankinaus ten 3 mėnesius, kaip žinau.
ištindo, po to man atrodo, ten man nuo kiaušinių nu per daug baltymų, atradau, kas yra, dabar nevartoju ir ten viskas sutvarkė, bet, bet buvo man toks momentas, kur, sakau, niekam nebuvę, o man buvo. Nu va, žinai, iš toks, iš kokio. Tai dėl to, pavyzdžiui, aš nevažiuoju slidinėti, nevairuoju motociklo, ten nedarau nieko, kur ten kas nors man sako, taigi nieko nebus, palauksim, tau ne... Va, tarkim, labai norėčiau su tuo veikinti, ne? Aha. Tipo, niekam nieko nebus, nu, palauksim, aš veikinsiu, nu, man plyš kryžminį, ar kažkas, ar išsisuksiu petį, nu, nu aš kažk nelaimė, nu, toksai, aš gali, žinai, toks kažkoks, nu, mažiuk, eidavau, nukristavau, žinai, eidavau. Kažkaip. Tai reikia maksimaliai apsaugot. Sakau, norėčiau kalnus, pavyzdžiui, labai važiuot pasivaikščio, žinai. Bet ir va, vakar su tėvų, kur tėčių kalbėjau, nu sako, baigsi futbolą, gal tada? Nu, grinai, žinai, aš ant to, kad baigsiu, dabar va, kaip ir minėjau, žinai, padarysiu viską, kad po to nebūtų, išvažiavau į kalnus, ėjau, nukritau, lūžo, žinai, nuo akmens pasilidau, lūžo, baigiau fulę, pats kaltas, galėjo, bet, nu, žinai, nu, ta tokia seka. Blemba. Nu, tai va, stengiuos, kad nebūtų viso to, žinai. Tvarkoj, blitz, aš duodu trumpus klausimus, tu atsikai nebūtinai trumpai. La, reikia atsigerti. Tai aš tai trumpai tikrai atsakysiu. Klubas ar rinktinė? Čia jau pradėjom? Jo. Pirmenybė čia kam? Ką rinkės klubas ar rinktinė? Reikia pasirinkti vieną. Ne, negalima taip. Tai klubo nebus be rinktinės, nu. Tai abudu. Rinktinės nebus be klubo. Nu, ta prasme, čia neina ją viens be kito. Susiję, ne? Viens nu, kitą papildo. Tai jo, nu kaip aš, nu čia negalima šitą atsakyti. Nu, davai, važiuojam toliau. Žaisti čempionų lygoje ar Europos čempionate? Čempionų lygoje. Įvartis ar perdavimas? Negerai, ją atsakiau. Įvartis, tai įvartis. Dabar jau įvartis. Taip, tai žaisti čempionų lygoje ir dabar įvartis. Ne, Europos čempionate. Blema, nu tu duodi. Bet aš šito, žinok, nekarpysiu. Žmonės patys, gerai, kad jis važiuoja čempionų lygą. Gerai, individualus ar komandinis laimėjimas? Laimėjimas, komandinis. Džiaugtis Kružiko įvarčių ar nesidžiaugti savo įvarčių? Džiaugtis Kružiko. Ir paskutinis klausimas. Kur arba kame slypi jėga? Charakteriai. Charakteriai. Tvarkoj, konkursas. Pokalbio metu, palauk, Vyliau, tu žinau, atvykai netušiuom. Tai, su Hegelman prizais. Prašom, Hegelman futbolo klubas paruošęs yra gerą prizą. Pokalbio metu Vilius užsiminė, kad yra išbandęs ir kitą sporto šaką, kuri panašiai yra į futbolą. Tai jums viskas labai paprasta. Rašykit komentaruose, kokį dar sportą trečiadieniais žaisdavo Vilius. Ir vienas tinga atspėjęs gaus štai šitą prizą iš Vilius rankų. Ką, Viliu, ačiū tau labai. Ačiū tau labai. Buvo žodžiu.